Jeigu dabar žiūriu, tai nežinau. Turbūt bus jums sudėtinga, galbūt nepaklausykit, porą minučių į priekį turbūt prasukit. Ar vaikinai būtų ar merginos, mes iki tam tikro laiko nepriimam savęs. Bet esminis dalykas yra toks, tokie, kokie mes esam, reiškia, tame yra kažkoks, nežinau, vadinkit kaip nori, dievo planas, visatos planas. Tu pats susikūrėjai tą savo realybę, nes jeigu sąžininkai žiūrėti savo gyvenimą, viskas, kas yra mūsų gyvenime, tai yra tik tai mūsų kūrinys, daugiau nieko, ir tas kūrinys yra čia iš vidaus. Kad mergina būtų ne tuščia viduj, ką paskaityti į literatūrą? O būna visą gyvenimą maitinasi tinkamai, šią metų nesulaukia. Kas vyksta su mūsų lietuvaičiais užsienį? Jie grįžta kitokiai žmonėm. Aš filmą Matrisą žiūriu kaip dokumentinį. Gyvenimas yra kančia, ar ne? Žydrūnai, esat vienas iš tų žmonių, kurių sumedžiot buvo tikrai nelengva. Atrodo, skiriamus tik ten 90, beveik 100 km, bet kažkaip mes derinom, atrodo, virš metų. Jo, tikrai buvo virš metų. Nežinau, aš paprastai žiūriu tą reikalą. Jeigu kažkoks žmogus ten turi kažkaip atsirasti, tai jisai atsiras. Nežinau, kiek pats tiki tokiam savokam kaip karma, ten dar kažkas, tai aš tai taip paprastai žiūriu, kad viskas yra taip, kaip turi būti. Iš tos pusės karma, tai ta prasme, kad va, kai ateina laikas, tai susitiko. Kai aš paprašau pagalbą savo sėkėjų, sakau, sveiki, su kuo norėtumėt, kad padaryčiau podcastą. Tai jūsų pavardė, Žydrūnai, buvo turbūt jau metus laiko visą bene topuose. Pasikviesk Sadauską, pradėjau sekti, pasižiūrėjau, kur užsiminėjot. Labai įdomios kelios veiklos ir turbūt apie kelias iš jų norėčiau šiandien su jumis pasikalbėti. Viena iš pagrindinių turbūt, kur aš iki šiol atsakymo savo negavau. Aš labai panašų dalyką darau kaip ir jūs, bet iš kitos pusės šiek tiek. Įsivaizduokit mano publiką, didžioji jų dalis nuo 25 iki 35 metų YouTube, 37 tūkstančių prenumeratorių, po to nuo 18 iki 25 ir po to jau eina nepilnamečiai, o atviršiai vyresni. Tai reiškia, nuo 18 iki 25, man atrodo, ten trečdalis arba 40%. Tai reiškia, tie žmonės, kurie arba 11-tokai, 12-tokai užbaigė mokyklą, dabar jau galvoja, kur stoti, ką daryti, ką veikti gyvenime. Ir aš puikiai pamenu save, kai man buvo 16 metų, klasės mokytoja klausė, 10 klasėje. Rinkis, kokius egzaminus laikysi ir po to 11 klasėje, ką studijuosi, reiškia. O ką aš žinau? Praeina 2 metai, rinkis, kokius egzaminus laikysi. Ok. Rinkis, kur stosi. Ok. Rinkis, kuo būsi. O ką aš žinau? Ir į savaitę tikrai gaunu 1-2 klausimus, tikrai dažnas klausimus, kad dimai, ką man daryti. Esu 12-okas, šiemet tampu abiturientu, nežinau, ką daryti, ką veikti, ką studijuot. Mačiau, kad jūs, Žydrūnai, darot paskaitas ir seminarus būtent savo pašaukimus atradimo. Aš darau kažką panašaus, bet aš labiau į nišos pasirinkimą akcentuoju ir aš per klausimus. Tai reiškia, jeigu žmogus, bet jisai turėtų jau turėti šiek tiek patirties. 25, 3 metų ir kuo daugiau jisai patirties turės, reiškia, per klausimus, ką darėjai, ką veikėjai, kuo užsiminėjai vaikystėje, už ką mokėjo pinigus, už ką didžiausius pinigus mokėjo, per klausimus. Kaip jūs tą darot? Kaip jūs atrandat žmogaus pašaukimą? Visų mūsų gyvenime, kaip pats minėjai, apie tą vaikystę, jau yra vaikystė atsakymas, ką žmogus turėtų veikti. Aš pateiksiu tokį kvailą pavyzdį. Man buvo 14 metų, aš susipažinau su mergina ir jis sako, pirmas pasimatymas, ką veikiam. Aš sakau, važiuojam į geležinkelio stotį, sako, ką veiksim, sakau, stebėsim žmonės. Jinai, aišku, nevažiavo. Bet tų tokių noras stebėti žmonės, ta prasme, tiesiog sėdint bet kur, ta prasme, visada buvo nuo pat mažens. Ir taip tapo ir sutapo, kad atėjo tas momentas, kad aš sau leidau tą stebėjimą paversti pagrindinę veiklą. Tai šiandieną, reiškia, aš praktikuoju, mokinu kitus tam tikrų metodikų. Viena iš jų ir pagrindinė, kaip pats minėjai, yra ta, kad aš galiu pagal išorės požymus, tai yra pagal žmogus veidą pasakyti jo tą profesinį pasirinkimą. Netgi iki nišos. Pateiksiu pavyzdį, kad apie tave kalbėsim, kad nebūtų iš lempos, vadinkim taip. Tavo loginis konstrukcinis mąstymas labai stiprus ir pas tai labai stipriai išreikšta kūryba. Iš to išeito, kol vaisius dar nesubrendęs, reiškia, pirmą gyvenimo pusę pas tai turėjo būti techninė kūryba, tai čia bus kažkas, kas susijęs su inžinierija ir tame kūrimas.
Antra gyvenimo pusė pas tave vis labiau turi pradėti lyst gyvenimo prasmė, nes tavo gilios akys sako, kad esi žmogus, kuris ieško gyvenimo prasmės. Tavo kardo formos nosis sako, kad esi idealistas ir kovotojas už savo idealus. Tai dabar sudėjus viską į krūvą, reiškia gautusi, kad iš principo, ką tu dabar darai, tai yra va, per šitos video, per kažkokį tai švietimą, reiškia padedi žmonėms, tai išeitų taip, kad pirma gyvenimo pusė tai yra techninė kūryba, antra gyvenimo pusė tai nuo 30 ir viršų pas tave turėtų būti vedimas kitų į gyvenimo prasmę, bet irgi per tą techninės kūrybos pusę. Tai šiai dienai, ką tu veiki, ta prasme, tai yra idealu, tame gali būti daug variantų, variacijų. O jeigu suvest viską į vieną žodį, ta prasme, tu esi kunigas, kaip tipažas, ta prasme, kunigas tai reiškia toks, nu, vat, neturėtų bažnyčios, bet sakysim, tai, ką tu dabar darai, savotiškai yra tavo bažnyčia. Tu žinai Martyną Driuką, tu žinai dar ten kitus, ta prasme, mes visi esam kunigai be bažnyčios. Tai vat toks tas tavo gyvenimo kelias. Bet loginis mąstymas ir kūryba, tai čia du skirtingi pusrutuliai. Ne du skirtingi, ta prasme, pas tave visą gyvenimą buvo tas problema, reiškia, tu vieną kartą gyvenime vadovaujasi protu ir logika ir prisidarai nesąmonį, nes tavo širdis nejaučia. Tada yra gyvenime pas tave situacijos, kur tu naini per širdį, tada tavo protas sako, klausyk, bet čia logiškai mąstant gaunas truputėlį kitaip. Tai jeigu prisiminsi savo pirmą etapą iki 30 metų, pas tave buvo šokinėjimas nuo vieno krašto prie kito krašto. Kažkuriam taške, reiškia, nuo 30 metų, ta prasme, yra viršų, tas viskas susibalansuoja į vieną ir susilydo. Aš pateiksiu tau kitą pavyzdį, tau bus gal aiškiau, yra toks veikėjas Kristus. Jeigu žinai, tai jis savo UAB Dievo žodis pradėjo irgi nuo 33 metų. Ta prasme, tai yra normalu. Iki 30 metų yra vadinamas mamos periodas. Tai reiškia, mes visi klystam, mes visi ten ieškom savęs, daužomės po tą gyvenimą, vadinkim taip. O jau nuo 30 ir viršų, ta prasme, žmogus pradeda ieškoti savo autentiško kelio. Taip, kad tai yra normalu. Tai tavo visa paskirtis, ta prasme, jeigu įdėmiai stebėsi savo praeitą gyvenimą, ta prasme, ir buvo sulydyti priešingybės. Priešingybės tai yra širdies kelio, ta prasme, ir proto kelio. Ir va tas sulydymas, ta prasme, kažkuriam taške susijungia ir tu vis labiau save išsigrynini. Tai va čia principas toks. Tai kraštutinumai, ta prasme, jie yra gerai. Tik tai tiek, kad pirmam gyvenimo etape tai žmogų pakankamai tampo daužo, o jeigu jis sugeba jo sulydyti, ta prasme, tai tada būna superinis rezultatas. Nes pagrindinė mūsų visų problema yra, ir tai bus pas visus iki 30 metų, ta prasme, yra savęs nepriėmimas. Savęs nepriėmimas tai yra, nu, merginos yra auksinis pavyzdys, ta prasme, galbūt matėjai Facebook yra tokia fotografija, kaip toks, kaip memas vaikšto, kur mergina pakankamai normalaus kūno sudėjimo stovi prieš veidrodį, bet jinai save veidrodį mato storą. Dabar stovi vaikinas su alaus pilvu, ta prasme, bet jisai save mato kaip pasaulio čempioną. Tai čia jo kelias per tolytinę prizmę, bet principas yra tas pats. Ta prasme, ar vaikinai būtų ar merginos, mes iki tam tikro laiko nepriimam savęs. Bet esminis dalykas yra toks, tokie, kokie mes esam, reiškia, tame yra kažkoks, nežinau, vadinkit kaip nori, dievo planas, visatos planas. Bet jeigu tas žmogus yra čia, ta prasme, ir visa jo charakterio, patirčių, ta prasme, kombinacija ir yra jo esmė. Ir tol, kol mes bent vieną savo dalį neigiam, nebus laimės, ta prasme, žmogus negali būti laimingas ir jisai negali atstoti tą savo kelią. Tai pirmas žingsnis, ta prasme, norint atrasti tą savo kelią, tai yra priimti save tokį, koks tu dabar esi, be jokio neigimo. Pateiksiu pavyzdį iš savo pusės, pas mane labai ryškiai buvo išreikštas toks kaip protestuotojas, nu, liaudimės tai vadinam pankas, vadinkim taip. Aš 8 klasėje mokykloje jau su kibiru vietoj guprinės, ta prasme. Ir ten vadovėlis nešiau. Ne, pas mane buvo ta problema, kad reiškia mano tėčio nebuvo, jisai plaukė į jūrą, reiškia, tai nebuvo to tokio, kad kas mane ten kažkaip tai, vadinkim, trumpintų, ja. Ir aš susilankščiau tą kibirą, ta prasme, susidėjo vadovėlis, tai mokyklos direktorius per mane pražilo, ta prasme. Paskui šito visą dar buvo toks momentas, ten arčiau pavasario, reiškia, su tapkime įdomu vietoj batų, ta prasme. Visko ten buvo. Bet čia dar Tarybų sąjungai. Taip. Ir aš taip užaugau, ta prasme, kad nu, mama tai ten pasnoja mokyklai do. Ir aš taip užaugau, kad aš galvojau, ta prasme, nu, atėjo kažkoks momentas, kur aš galvojau, blem, man, va, tas pankas yra negerai, nes aš pastoviai daužausi su juo, ta prasme, turiu meni, kad pastoviai turiu problemų. Nu, ir buvo pakankamai daug metų, vos ne 10 su viršum, ta prasme, kur aš bandžiau tą panką užlaužti, ta prasme, ir bandyti pristaikyti prie tos visos visuomenės. Baigiau mokslus, ten, ta prasme, viską dariau, ką turėtų daryti normalus žmogus. Ne, tą dieną, kai aš supratau, kad mano pankas yra mano pati geriausia savybė, ta prasme, reiškia, mano paskirtis yra laužyti standartus. Kai aš tai padariau savo pagrindiniu privalumu, nu, tada tai tapo mano savęs priėmimas, ta prasme, ir nuo to momento, ta prasme, visi tie elementai, kurie turėjo būti, jie išsilaisvino. Tol, kol aš bandžiau būti kaip visi, nu, įsivaizduokit, balta varna bando būti juoda varna. Atrodys jokingai. Tai vat principas tas pats. Tai kokia bebūtų charakterio savybės, sakau, pirmas ir pagrindinis patarimas, kurį šiandieną noriu duoti, tai yra priimkit save tokį, kokią esat. Nėra pas jūs blogų savybių. Netgi pateiksiu pavyzdį, kartais žmogus sako, va turi tokią tinginio savybę ir mes sakom, kad tai yra kažkur tai blogai. Ne, tinginys, ta prasme, yra
auksinė savybė ir to žmogus paskirti šito žemė yra sugalvoti kažką, kad jam nereikėtų dirbti. Pateiksiu pavyzdį. Žmogus, kuris sugalvojo distancinį valdymą, vadinkim taip, ta prasme, jisai buvo tas legalus tinginys, kuris vat, būtent per tą savo idėją, vadinkim taip, leido savo tingėti. Tai šią dieną mes to patogumo visi naudojamės. Tai tol, kol tinginys su savim kariauja, jis taip pasmertas būti kančioje. Kai jis tai pasako, kad mano tinginys yra pagrindinis privalumas, atsakymas, kaip tai išspręsti, ateina savaime. Tai pagrindinis dalykas yra tai, kas su savim. Kai tu savi priimi toks, koks esi, viskas. Visi kiti atsakymai, klausimai, ta prasme, ką tau veikti, kur veikti, susidėlioja savaime. Tai vienas momentas. Antras momentas yra, mes visi manom, kad esam kažkaip tai atskirti. Vat, pavyzdžiui, esi tu, esu aš, yra tavo žmona, yra tavo draugai. Ne, iš tikrųjų, pat žinai, galbūt girdėjai apie tą kvantinę fiziką, ta prasme, molekuliniam lygmenį mes visi esam viena. Tai va tai, ką kalba religija, ta prasme, aš kalbu apie Biblijas ir visą kitą, mes iš tikrųjų esam viena. Bet per mūsų tą vadinamą ego, nu ego tai yra, bet aš turiu tokią specialybę, aš gyvenu ten, aš baigiau tą, ta prasme, čia likti kaip kažkoks atskiras burbulas. Ta prasme, iš tikrųjų, tame burbule lygiai tas pats, kas yra ir taip pačioj išorėj. Bet kai auga mažas vaikas, reiškia, jisai išmoksta pasaulį valdyti per išorę. Nu, ką reiškia per išorę? Vat kai tavo žmona tavęs klausys, kai tau pasakys, kad tave myli, tada pas tave viduj taika ir tu gali mylėti ją. Visi iki 30 metų praeina tą vadinamą etapą, kur mes daužom išorę, bandydami ją priderinti prie savęs ir tada jau mes jausimės gerai. Bet visi tikrai yra gyvenime pabandę tokius dalykus, kad reiškia, jie kažkokią turi nuostatą viduj ir mato, kaip išorė prisitaiko prie tos nuostatos. Tai va to antro etapo per pirmą tą priėmimą savęs, esmė yra tokia, kad visi tikriausiai išbandė yra su to vadinamo mašino aikštelėm. Jeigu tu važiuoji kažkur tai į prekybos centrą, ta prasme, tu dažnai negausi vietos. Jeigu tu savo viduj įsileidi mintį, kad aš jau gavau, o tai ir yra ta vadinama vidinė taika, automatiškai tu gauni tą vietą. Jeigu nėra viduj tikėjimo, tu negauni tos vietos, ta prasme, ir kaip Biblijoje parašyta, reiškia, kiekvienam bus duoda pagal tikėjimą. Tai automatiškai, ta prasme, antro etapo esmė visai yra, kad aš per čia, tai reiškia, per savo vidų formuoju išorinę realybę. Tol, kol aš to nepadarysiu, ta prasme, tol aš turėsiu daužytis išoriniam pasauliu, bandydamas jį pritempti prie to, kaip aš norėčiau viduj. Bet jeigu suvokiam, kad viskas yra viena, tai reiškia, pirmą aš čia susitvarkau, išorė susitvarko savaime. Vaikišką pavyzdį pateiksiu. Parvažiuoju kažkada iš sodybos, reiškia, įvažiuoju į Kauną, labai skubo. Nu, ir automatiškai įtampa sukuria tą vadinamą perteklinį tokį potencialą. Ir man iš karto, reiškia, tik įvažiavus į miestą, pasitinka mane pensininkas, kuris važiuoja 49,2 km per valandą. Kantriai važiuoju, bet to pačiu viduje rūksta dūmai. Tada bandau šokti kitą juostą, manęs irgi laukia pensininkas. Finalas toks, reiškia, 2 ar 3 mėnesius kiekvieną kartą grįžtant į miestą mane pasitikdavo pensininkai. Tai klausimas toks, tie pensininkai mano, tik tai dėl tos pretenzijos išorėj, ta prasme, tie pensininkai turėjo atsirasti. Tai pat pas kiekvieną iš mūsų gyvenime yra tokios sąvokos, kaip nepatinka, erzina. Kas yra įdomiausia, reiškia, tie visi nepatinka ir erzina yra mūsų pagrindinė sudėtinė gyvenimo dalis. Čia iš serijos to, ko tu nenori, tu tai ir gauni. Tai tą nenori, ta prasme, mes formuojam viduj. Tai kai aš paleidau visiškai pretenzijas pensininkams, netgi paskui būdavo pravažiuoju į miestą, vis tiek pasitinka pensininkas, nes dar tebėra tas šleifas, vadinamas, reiškia, neina taip paprastai išmesti iš to vidaus. Tai pasitinka mane pensininkas, ta prasme, aš džiaugiuosi, sakau, dėkui, tu išsaugai mano gyvybę, dar kažkieno gyvybę, ta prasme, aš ten su juo kaifuoju. Ir jo iškart nebebėga. Tai šiai dienai su pensininkais, vairuojančiais, pagal taisyklės, aš neturiu problemų. Bet jeigu žiūrime. Bet čia vienas mažas pavyzdys, ta prasme, jisai pritaikomas bet kokioje gyvenimo sferoje. Nesiseka santykiuose, atsakymas bus tas pats. Tu pats susikūrė tą savo realybę. Nes jeigu sąžininkai žiūrėti savo gyvenimą, viskas, kas yra mūsų gyvenime, ta prasme, tai yra tik tai mūsų kūrinys, daugiau nieko. Ir tas kūrinys yra čia iš vidaus. Bet kokia būtų gyvenimo situacija, tai sako, kodėl man subirėjo santykiai. Daugelis momentų gali tam būti, ta prasme. Galbūt pas tave viduje sėdėjo baimė, galbūt buvo dar kažkas, bet tu pats susikūrė šitą situaciją. Ta prasme, jeigu prisėmam atsakomybę, kad visas še, kuris yra mūsų gyvenime, yra tik tai mūsų, nuo to momento galima kažką tvarkyti. Tol, kol manom, kad išorė kažkur yra problema ir ją reikėtų padaužyti, patvarkyti, ta prasme, tol mes tik tai didinant tų situacijų skaičių. Tai jeigu tada pasiėmus tą pensininkų pavyzdį, ta prasme, aš būčiau dar labiau ten degęs, visada pas mane būtų pensininkai. Tiems, kurie žiūri, ypatingai vaikinams, priminsiu, pasikalbėkit su draugais apie tai, kaip jums sekasi vairuoti kelyje. Yra tokie charakteriai, vadinami, reiškia, kur žmogui
labai nepatinka, kai ten užpjauna, nežinau, kažkas per greitai važiuoja, daug gali būti aplinkybių, bet aš garantuoju, kad kiekvienas vairuotojas turi savo, kas nepatinka. Ir klausimas toks, kodėl vat sustačius 10 vaikinų, ta prasme, iš tų 10 pas kiekvieno tas, kas nepatinka, kelyje skirstis. Tai štai ir gaunus, ta prasme, šitas leido savo uždėti dėmesį ant šito, at ko jisai nenori, ta prasme, ir tai automatiškai tik tai didėjo jo keli. Nu, jis privalo sutikti tą, kuris jam ten užpjaus arba dar kažką tai padarys. O, gyvas pavyzdys. Utenoj buvo paskaita apie baimės ir, reiškia, viena moteris sako, aš labai bijau gyvačių. Sakau, turėjo būti pirmas įvykis, nes visi mes kažkiek prisibijom gyvačių, tai yra normalu, savisaugos instinktas. Bet šita visa, sakau, turėjo būti labai stiprus įvykis jūsų gyvenime. Sako, taip, man buvo 4 metukai, kai mes buvom su mama miške. Ir aš pamačiau, sako, mažą gyvačiukę tokią. Nu, ir aš pradėjau, sako, klyk cip, nes maža mergaitė atbėgo, sako, mama irgi pradėjo klyk cip ir jūs abidvi cipdamos išbėgo iš miško. Taip pas ją užsifiksuoja baimė. Dabar koks įdomus finalas yra, jei 50 metų, jinai gyvena Utenoje, tai yra 10 tūkstančių gyventojų, ta prasme, jinai 4-5 kartus per metus mieste pamato gyvatę. Ne, stop, visiems klausimas, ta prasme, ar yra mieste gyvačių? Galbūt, bet jinai privalo jas pamatyti. Todėl, kad jau pas ją galvoje, ta prasme, yra šita baimė. Ir ta baimė automatiškai pritraukia tas gyvates. Dar įdomesnis dalykas, reiškia, paskaitoje buvo viena mergina, kuri mašina buvo pastačius sekančiam kažkokiam tai mieste, ir mes ją turėjom po paskaitos pavežti. O per paskaitą jinai kalbėjo apie tai, kad kai jinai vairuoja, pas ją vis laikant kelio ar briedžiai, arba stirnos išeina. Ir ką jūs manot, mes vežam po paskaitos, mes už 2 kilometrų nuo miesto, mes jau matom briedę ant kelio. Tai tokia forma visa mūsų realybė. Bet palaukit, Žydrūnai, jeigu mes kalbam iš kitos perspektyvos, jūs galvojat, kad jūs stabdo tas pensininkas, jums trukdo, nes jūs skubat. Bet mes tada susikoncentruojame tai, kad tai yra labai egoistinis mąstymas. Nes, o ką tada daro pensininkas? Ta prasme, jisai gaunasi, kad gyvena vardan jūsų. Ne, pensininkas negyvena vardan manęs. Pagrindinis visatos, gamtos, nežinau, kaip mes ją vadinsim, ta prasme, įstatymas yra pusiausvyra. Ką reiškia pusiausvyra? Jeigu vilkų bus per daug, turi būti pakankamai kiškučių, kad būtų galima išmaitinti vilkus. Ir lygiai taip pat yra su viskuo. Tai kurią pusę aš suku, kai aš sureikšminu kažkokią tai situaciją, nes man labai čia skubu, automatiškai, ta prasme, aš iškeliu vieną svarstyklių pusę ir tokiu principu pažeidžiu pusiausvyrą. Tol, kol aš esu tame pažeidime, ta prasme, jisai privalo būti patvirtintas. Nu, pateiksiu iš kito galo. Jeigu žmogus nuolat kartoja, ta prasme, kad jisai neturi pinigų, jam viskas bus padaryta, ta prasme, kad jisai neturėtų pinigų. Pašnekėkit su žmonėm, kurie turi tų pakankamai pinigų, ta prasme, jie net nekelia tokio klausimo, ta prasme, jiems tai yra savaime suprantama. Tai iš principo ir gaunas, ta prasme, kiekvieną kartą, kai mes fiksuojam kažką, ir ant to uždedam savo dėmesį, nesvarbu, tai yra teigiamas dalykas, neigiamas dalykas, apsia, mes iš karto tai akumuliuojam savo gyvenime. Jūs tikriausiai kalbėjot su daug lektorių, ten tų mokytojų, kurie mokina, kaip formuoti savo norus, ten tas visas afirmacijas ir panašiai ir panašiai. Jeigu pastebėjot, jūsų vienas teiginys yra, ta prasme, aš turiu čia ir dabar, ne rytoj, ta prasme, ne kažkas, aš turiu čia ir dabar. Tai reiškia, čia dabar yra specifinis jausmas, kad aš dabar turiu. Tada automatiškai prie to jausmo bus pridėta. Bet tai ir yra gyvas įrodymas, ta prasme, kad tą, ką tu dabar vibruoji, tą tu pritrauki. Jeigu aš skubu, ta prasme, ir tokią formą laužau tą pusiausvyrą, man bus parodyta priešinga pusė. Tai dabar žiūrėkit, kad nėra čia geras ar blogas dalykas tie pensininkai, ta prasme, bet per savo įtampą, nes žiūrėkit, ką man patvirtina, man nepatvirtina skubėjimą ar pavėlavimą, čia ne apie tai kalba. Mano įtampa turi būti patvirtinta ir didinama. Tai reiškia automatiškai, tarsi bus 10, 20, 100 pensininkų, tol kol mano įtampas sproks ir tokia forma išsilygins pusiausvyrą. Nes bet kas, ta prasme, jisai negali būti kraštutinumi. Pateiksiu pavyzdį, nu, iš viso, kad mes dabar suvoktumėm tą dieną, privalo būti naktis. Druskai mes turim cukrų, ten ir aš galiu vardinti, gėriu yra blogis ir panašiai ir panašiai. Viskas yra priešingybėse, nes pasaulyje mes galim suvokti per šito 6 pojūčius, bet tie visi 6 pojūčiai turi priešingą pusę. Tai yra, pavyzdžiui, meilės priešinga pusė bus neapykanta ir panašiai ir panašiai. Tai vat, automatiškai, ta prasme, mes turim tą priešingybę. Bet čia nesmė tokia, kad pasakysim, ar aš renkuosi vieną ar kitą visatai, dievui, vadinkim kaip norim, yra visiškai nusišikt, aš labai grubiai pasakysiu, ta prasme, esminis dalykas yra toks, ką tu vibruoji, to bus pridėta. Viskas. Toje pačioje Biblijoje parašyta, sako, turtingas taps dar turtingesnis, biednas taps dar biednesnis. Kodėl? Nu, jisai vibruoja tą, jis privalo tą pritraukti. Tai grubiai kalbant, vėl grįžtų prie to paties atsakomybės principo, kad visas mūsų gyvenimas yra mūsų pasirinkimas. Dar paprasčiau skamba, visas mūsų gyvenimas yra tik tai mintis, daugiau nieko. Ir pat žinai tikriausiai, kad 70 tūkstančių minčių per dieną, didžioji dalis, 90% yra automatas. Automatas tai reiškia, jos tiesiog sukas. Iš to, kas yra užkrauta. Nu, jeigu vaikystėje tą užkrovė, kad pinigai priklauso tik vagims, kaip pavyzdys, nu ir viskas, pas tavęs sėdi tą nuostatą ir jinai bus patvirtinta. Nu, išbandyta 1 000 000 kartų. Tai va.
Tai reiškia, jeigu dabar 18 metais sėdi ir galvoju, aš neapsisprendęs, aš nežinau, ko noriu būti, visko, ko ėmiausi, man nepavyko, aš esu nevykėlis ir jisai kasdien tą kartoja, jisai niekada ir neišlys iš šito rato. Nu, bet mes galim nupiešti jo gyvenimą. Jam niekas nepavyko, jisai nevykėlis, tavus, ir taip toliau, ir taip toliau. Tu esi tai, kas tiki. Visi gyvenime yra buvę tokiose situacijose, kai, nu, grubiai kalbant, reiškia, gyvenimas eina tokiais savotiškais ciklais. 8, 7 metai, 9, paskai ką. Bet principas yra tas pats. Mes susidėliojam kažkokias vertybės, kažkokiam taške, nu, tas pats 18, ta prasme, mes su jom pradedam. Automatiškai, ta prasme, jos pasieks kažkur tai pika, ten per vidurį, ta prasme, ir paskui po truputėlį tas, kas mus vystė šitam etape, ta prasme, mus pradės žaloti, mes pradėsim degraduoti. Nu, pateiksiu pavyzdį. Pavyzdį, aha. Pateiksiu pavyzdį, jo. Mergina, sakysim, turėjo blogą. Vaikinas tiesiog ieškojo merginas. Kol jisai ieškojo, ta prasme, susirado, viskas buvo fainiai. Dabar mes įsivaizduokim, kad šitam taške, kur jisai susirado, ta prasme, prieš tai pas jį buvo nuostata, nes jisai vaikystėje matė, kad, pavyzdžiui, mama buvo neištikima tėčio arba priešingai. Nesvarbu. Jisai, kol ieškojo, viskas buvo fainiai, jisai susirado, ta prasme, šita mergina kažkuriam taške turės patvirtinti jo vaikystės nuostatą. Dabar šitas momentas prasideda žalojamas kur. Jisai dabar, kai kurs kitus santykius, klausimas toks, kokie jie bus. Jeigu jisai automatiškai užfiksavo šitą patirtį, jinai jau patvirtinta iš vaikystės, viskas, jisai privalo. Visos merginos, kurios nori būti neištikimas, ta prasme, iš karto nori su juo draugauti, dėl to, kad jisai tai vibruoja. Čia prie to gal tik irgi toks žiaurus pavyzdys, bet jisai geras. Klaipėdai viena moteris sužinojo, kad būtė virš jos, reiškia, kaimynas nusipirko gyvatę. Geras pavyzdys su gyvatėm, dėl ko, nes kai jinai sužinojo, kad jis nusipirko gyvatę, pas ją matyt buvo ta gyvačio baimė, tai jinai automatiškai ją aktyvavo. Finalas toks, ten savaitės ar dviejų bėgė, ta prasme, daro tualetą, jie žiūri akis. Tai reiškia, ten tualete buvo gyvatė. Bet dabar žiūrėkit, koks yra įdomus momentas. Tai ta gyvatė pabėgo ten iš to terariumo, ar kas tai bebūtų, ta prasme, kur jinai turi šliaužti. Ten, kur jos laukia. O laukia tas, kas jos nenori. Tai vat visam šitam name, ta prasme, jinai buvo labiausiai to laukianti. Dar įdomesnį pavyzdį pateiksiu. Pavyzdžiui, būna lėktuvo katastrofos. Aš jums garantuoju, ta prasme, nu, tiesiog iš savo logikos, iš to, ką aš patyriau, kad lėktuvas krenta tik tai tada, kada keleivių masė, kuri yra lėktuve, yra daugiau bijančių, negu kad nebijančių. Disbalansas. Ir tam, nu, aš pateiksiu kitaip, yra tokia labai faina istorija. Reiškia, ateina pas, čia pasakėčiau, nežinau kas, bet labai tinka. Ateina pas išminčių, reiškia, minia kaimo žmonių ir sako, visą savaitę nelyja mūsų ten kukurūzai ar grūdai, sako, nebeauga, yra problema. Išminčių sako, šimtosiu specialią maldą, sako, reikia lygiai savaitę melsti, sako, šim garantuoju rezultatą. Jie pasiėmė tą maldą, išeina, reiškia, meldžiasi, ta prasme, po savaitės visi ateina ir sako, nu, nieko neįvyko. Išminčių sako, šitoj minioj aš matau tik tai vieną vaiką su lietsargiu. Jūs visi kiti netikėjo tom, ką jūs darėt, aš kalbu apie tą maldą. Tai va tas berniukas su lietsargiu, ta prasme, jisai negalėjo nusverti šitos minios. Tai lygiai taip pat su lėktuvus, lygiai taip pat su viskuo. Pakelkim kartelę dar aukščiau. Lietuvoje pakankamai dabar sniego, ta prasme, yra ta vadinama kolektyvinė sąmonė. Kolektyvinė tai yra, jeigu kažkokie ten vat, žmonės ryte atsikėra, ta prasme, kasa sniega ir jų pakankamai daug ir jie sako, blemba, užkniso tas sniegas, čia taip pat pensininkai, ta prasme, sniego turi būti daugiau. Tai vat mes valdom viską savo išorį, netgi tą patį orą. Žinau, kad sunku patikėti, jau čia kosmosas, bet... 25% gyvenimo tai tai, kaip mes reaguojame, tai, kas įvyko, ir 5% realybės. Kitaip yra. Yra 90% mūsų viso elgesio yra automatika, tai dar kitaip vadinama pasąmonė. Tik 10% mes turim, su kuo mes galim iš viso kažką tai daryti, tai yra sąmonės. Nu, tai pavyzdžiui, man dabar reikia laikyti šitą buteliuką, aš negalvoju, kaip aš tai darau, bet aš galiu paimti tą buteliuką ir pakelti sąmoningai. Va čia bus skirtingas veiksmas, nors veiksmas iš principo atrodo tas pats. Tai reiškia, nugalėti tą 90, mes turim tik tai 10% galimybės. Tai vat sąmonė iš tikrųjų ir vadinama, reiškia 100% dėmesys į tai, ką aš darau, ir va ten yra ta laisva valia. Tai reiškia, pačios laisvos valios yra tik tai 10%, 90% yra automatikos. Nu, vat ir sunkiausia su tuo 90, kodėl. Mes galim norėti kažką tai pakeisti, pinigai, finansai, santykiai, bet ką. Bet šitą visą, tam reikia išlaikyti 100% dėmesį 24 valandas. Tie patys budistai, ta prasme, ko jie mokinasi vienintelio dalyko, jie išvysto savyje, tą vadinamą vidinį stebėtoje. Ir jie viską tas, kas pas juos vyksta, protė, jausmuose, nesvarbu, kur, ta prasme, mato iš šalies. Nuo tam tikro momento ten būna tam tikras įsijungimas, ta prasme, kur jie jau jie pradeda matyti, kad tai, ką aš suvalgiau, tai nesu aš. Tai, ką aš mastau, manau, tai irgi nesu aš, ta prasme, tai yra tik tai tos informacijos, kurią aš sukroviau, tos patirties, kuri yra atspindys, ta prasme, tie patys jausmai, ta prasme, tai yra mano kūno automatinės reakcijos, ta prasme, tam tikras situacijas. Ir šitą visą, jisai tada supranta, kad už visų šitų dalykų yra dar kažkas. Bet tą galima pamatyti tik tai atsitraukus nuo to, kas yra čia. Tol, kol aš esu tame,
viskas tas veikia automatiškai. Nu ir tada gaunam, reiškia, iš vis tokios, pavyzdžiui, savokos kaip ta pati karma. Kas iš tikrųjų yra ta karma, tai reiškia, yra veiksmas, yra to veiksmas, bet klausimas, kas daro veiksmą. Veiksmą daro žmogus, kuris turi tam tikrą charakterį, tai reiškia, tam tikroje situacijoje jis reaguos tam tikrą seka. Viskas. Tai pasakykit, ko žmogaus charakteris, aš pasakysiu, kokią karmą. Tai automatiškai išmeskim charakterį, mes įsivaizduokim, o tai yra molis kaip vaikas, ta prasme, kuriam nieko nesulipdyta. Viskas, mes turim, ta prasme, švarų lapą. Bet tik pradėjom lipdyti, nu, kaip elgiasi kažkokį neverkti, vyrai neverkia ir panašiai ir panašiai. Viskas mes jau pradedam formuoti, ką mes vadinam karmą. Aš neinu tiek giliai ir nežinau, galbūt ten yra atsinešama kažkas iš kažkur, tai... Nu, kodėl mes tokius tėvus gaunam, manokius tėvus gaunam, bet šitą visą iš to, kas yra, ta prasme, aš labai tikiuoju, jau tam turiu patvirtinimą iš kitų šaltinių, kad 60-70% to, ką mes vadinam karma, nebelieka, jeigu jūs sugebat įsijungti vidinį stebėtoją arba sugebat išsimontuoti savo charakterį. Išsimontuoti reiškia, va dabar bet kokia yra čia situacija, ta prasme, va dabar tu klausai manęs, ta prasme, tu mane vertini per savo praeitį. Ką reiškia praeitį, ką tu žinai, ką tu girdėjai, ką tu matėjai ir taip toliau. Neįmanoma yra čia dabar būti šitoje situacijoje, ta prasme, ir būti 100% šviežiam. Nu, vis tiek bus atmintis. Tai va čia ir gaunam, ta prasme, kad mes būdami čia ir dabar, ta prasme, vis tiek būnam praeity. Tai reiškia, kur mes beitume, mes visur neštume savo atmintį ir mūsų atmintis, ta prasme, yra charakteris kaip pasiekmė. Tai automatiškai, ta prasme, vat, žiūrėkit, iš to, kas yra įprasta, kas yra pažįstama, mes turim sukurti kažką tai naujo. Tai turim tą 10%, kaip minėjau, ir tai yra tikrai sudėtinga užduotis. Bet ką aš esu nuveikęs arba ko esu pasiekęs, padaręs daugiau negu 100 tokių pokalbių, tai mokėti priimti žmogų. Kelis kartus buvo žmogus priešais mane, kuris sėdėjo, nu ir mano akimis vėlgi pagal mano praeitį, pagal mano turimas žinias, pasakojo visišką kosmosą. Iš pradžių buvo tokia priešprieša, bet aš niekada neprieštaravau pokalbio metu, bet galvodavau, wow, apie ką čia. Po to kažkaip išmokau, kad reikia priimti, išklausyti. Ir kada o tą priimi, nu okei, nu davai pabandau bent jau, ką jisai galvoja, nu kaip tai įmanoma, nu pabandau ir žiūriu, kad iš tikrųjų ir pačiam geriau, ir žiūrovai tą mato, ir su pašnekovu visiškai kitoks dialogas tada vyksta. Jo. Nu tai priešpriešas susierzinimas, ta prasme, man kažkas nepatinka, čia tik tai mūsų vidinių apribojimų, ta prasme, atspindys. Nes, nu, laikime tokios keistas temas, tai pavyzdžiui, ten seksualinės patirtis, ane? Vienam patinka, kai jam daužo stabretę per galvą, ta prasme, kitas mėgsta labai elementariai, trečiam ten dar kažkas. Klausimas toks, kuris iš jų teisus, tai visi teisus. Jeigu anam tai yra, nu, kažkokia forma taip susidėlioja ta patirtis, ten kažkokie fiziniai dalykai, ta prasme, jam tai patinka, viskas tvarkoja. Čia jo kelias. A pas mus visus ir gaunasi ta problema, kad aš čia nenoriu ne vieno to dvasinio vadovo teist, vadinkim taip, bet didžiulė klaida yra, pavyzdžiui, susitinki žmogų, kuris, sakysim, yra krikščionis, praktikuojantis. Ir nieko blogo, kad jisai praktikuoja ir jis yra krikščionis. Problema atsiranda ten, kur prasideda savočkas toks, kad jo tas kampas yra pats geriausias, ta prasme, ir jeigu kiti nepriima jo kampo, jau viskas jie yra kažkokia tai kategorija. Tai vat man blogiausia, kai sakau, žmogus turi kažką tai savo tvarkoje, tai čia yra jo realybė, bet šitą visą, kai jisai bando savo realybę primesti visiems kitiems, va čia jau prasideda žala. Tai aš toks irgi už tą toleranciją, kad yra visi variantai ir jie visi kažkodėl turi būti. Nes aš žiūriu labai paprastai, kad jeigu žmogus yra šitam pasaulyje, reiškia visa tai yra už tai, kad jisai čia būtų. Jeigu jau jį patraukia, reiškia, jis kažkur ten kažką susimalė. Bet šita visa ne mano teisė, ta prasme, teist. Grįžtų prie to paties teisimo, mes visi praėjom tokią etapą jaunystėj, kur mes teisdavom. Teisdavom savo tėvus, ten teisėm dar kažką. Tai aš nežinau, ar yra lietuviškai, biblijai, rusiškai gerai parašyta, kad nesudinį būdiš sudim, tai iš to kampo, kad vėl čia prie tos pačios realybės išorė ir vidus. Kai mes nuteisiam kažką tai išorėj, mes iš principo nuteisiam save. Ir tol, kol mes teisiam, mes privalom gauti tai, kad mes patys būtume nuteisti. Uždaras ratas, kai mes visiems ten atleidžiam, paleidžiam, ta prasme, nors tai yra ir išorinės situacijos, mūsų viduje visi vyrauja taika, mes viduje rezonuojam taiką, išorėj gausim taiką, nu, uždaras ratas. Grubiai kalbant, jeigu skaitėt nušvitusių istorijos, ta prasme, ten toks yra, tokia, pas visus rezonuoja viena įdomi frazė. Kiekvienas iš jų beveik yra pasakęs tik savo žodžiais, kad iš principo aš, kai nušvitau, suvokiau, kad niekur nereikia eiti. Ką reiškia niekur nereikia eiti? Aš minėjau, vat šitas viskas, ta prasme, visa ta, Dievas, vadinkit kaip nori, ta pati bažnyčia, religija, jinai, viskas yra čia viduje. Žmogus ieško taikos išoriai, žmogus ieško laimės išoriai, žmogus ieško kažkokio kaifo jausmo išoriai, ne išoriai. Tam pačiam žmoguje. Tai iš principo, ta prasme, reikia ieškoti savyje, ne išoriai. Ir kažkuriam etape galbūt yra gerai permesti atsakomybę tam ant tų dievų, bažnyčių, dar kažko tai, bet anksčiau vėliau tai vis tiek atsisuks į save, nu, nėra kitokia. Taip pat Indijos jogai per fizinę kažkokią tai patirtį, ta prasme, eina į vidų.
Kiniečiai ten, sakysim, per adatus, per dar kažką, ta energetinė prasme irgi eina į tą pačią vidų. Budizmas lygiai taip pat, ta prasme, per tą patį vidinį save stebėjimą, ta prasme, kurdami tą vidinį stebėtoją, eina į save. Tai jeigu mes žiūrime visas tas, nu, žinomiausias šiai dienai pasaulio patirtis, ta prasme, visi ieško ne kažkur tai, o čia. Tai visi tie keliavimai piligrimų keliais, kažkokios energetinės vietos, dar kažką, tai, nu, grubiai pasakysiu, tai yra totalus bullshit, ta prasme. Jis tai veikia kaip placebo efektas. Bet, aš noriu pasakyti, čia grinai placebo. Grinai placebo efektas, jo, bet daugiau nieko. Daugiau nieko. Ieškoti reikia čia. Tai iš principo gaunasi, kad niekur nereikia eiti. Jeigu tu dabar susikūrė, ta prasme suvokė, kad turi kažkur tai problemą, tai problema ne ten, problema čia. Tu kažko nepadarėjai, tu kažką susidėlioji, tu turi kažkokią nuostatą, kuri tau trukdo, ta prasme, ir tu ją pastovi palaikai ir automatiškai tai formuoja tavo realybę. Tai jeigu kažkas nepatinka išorėj, keisti reikia čia. Žydrūnai, savęs ieškojimui literatūrą kokią nors patarsit? Literatūra. Gal kažką iš lengvesnio, iš bazės? Galvoju dabar savęs ieškojimui kokiu čia kampu. Nu, nežinau, aš praėjau tas visus etapus, praėjau ten tas visas vadinamas lazerio, tie visi buvo karmos diagnostika kažkuriam etape. Oi, dieve, tu mano tenkia gazdinimo. Paskui transerfingai tie visi vadinami. Daug ką esu skaitęs, daug ką esu ragavęs. Šiai dienai, ką rekomenduočiau, tai yra Joy Dispenza. Yra jo knygos, kaip atsikratyti įpročių būti savimi. Tai man stipriai rezonuoja su to, ką aš suvokiau. Yra jo knyga labai faina, irgi mes čia trumpai kalbėjom apie tai, kad viskas yra placebas. Aš ten kitaip truputėlį vadinu, kad iš principo visas mūsų gyvenimas tai yra tik tai įsitikinimų kratinys. Ir kas blogiausia reiškia, ir pats vadinu, laukiasi vaiko. Nuo pat mažens formuokit teisingus įsitikinimus. Tai ar būtų finansai, ar būtų dar kažkas, tai ar būtų jo galimybės, ar prasme, nes nu, mano tėveliai, ten dar kažkieno tėvai per savo apribojimus, ta prasme, krovė tam tikras nuostatas, kurios maišo ir automatiškai, ta prasme, reikėtų nuo pat pradžios su to padirbėti. Ir per afirmaciją. Ne, per afirmaciją, ta prasme, nu, pateiksiu pavyzdį, vat, pavyzdžiui, prekybos centras, mama su vaiku prekybos centre ir tipinė situacija, reiškia, vaikas tiesiog reikia isteriškai, nori kažko. Mamos firma, pirma frazė visada būna tokia, neturiu pinigų. Ir kažkaip vaikas užfiksuoja, vat, kaip esam prekybos centre, tai mama neturi pinigų. Nu, ir automatiškai, kai jis auks, ta prasme, jau šitą informaciją stipriai takos jau tos finansinius dalykus. Pas mamą chroniškai nebuvo pinigų. Tai ta prasme, jeigu ta pati mama, tai pačioje situacijoje pasakys tam pačiam vaikui, ta prasme, kad aš turiu pinigų ir galiu tam nupirkti, bet ten pas tave kažko galbūt per daug, galbūt dar kažką, ar kažkoks yra susitarimas prieš prekybos centrą, nesvarbu, kaip tai bus sprendžiama, bet pats pasakymas, aš neturiu pinigų, ta prasme, jau jis iš karto vaikui kažką tai dėlioja. Tai vienas momentas. Kitas momentas, vaikus labai stipriai reikia nuo pat mažens užfiksuoti, reiškia tą momentą, kad jie tikėtų stebuklais. Ką tai reiškia, nu, vat, neperseniausiai kalbėjau čia su viena pažįstama, jis sprendžia ten tam tikrą situaciją ir jinai sako, aš privalau dabar grįžti į darbą, nes trūksta pinigų ir ten tas, jinai sako, stebuklas man neįvyks. Nu, jeigu jinai pasakė, kad jai stebuklas neįvyks, tai ir neįvyks. Mes visi gyvenime turėjom situacijų, kai jau kažkur tai buvo nuleidę visiškai rankas ir įvykdavo stebuklas. O kada jis įvykdavo, kada tu visiškai nesitiki to stebuklo. Jeigu tu stebuklo nori specialiai, jo niekada nebus. Bet kai tu visiškai paleidi pretenzijas, ta prasme ir tiesiog viduj laikai tą vibraciją, tai reiškia tiki, kad stebuklas tau priklauso, prašau, stebuklai vyksta. Tai vėl, ar bus stebuklas, ar tu sunkiuoji būdu, tai išspręs tavo pasirinkimas. Tai koncepciniai dalykai, ta prasme, vaikui nuo pat mažens turėtų būti sudėlioti tokie, kad jisai turėtų tą vadinamą sveiką bazę. Sveiką bazę, kad kiekvieną kartą vat, įvyko tai, ką mes norim vaikui perduoti, nu, pavyzdžiui, tas pats stebuklas, ten senelis šaltis, kol jisai tiki kito momento ir visa kita, bet jisai per tokią formą užfiksuoja, kad šitą visą tą gali duoti stebuklus. Yra ta pasaka apie Aladiną, jinai truputėlį klaidinga, ten yra parašyta, kad tik tai trys norai. Ne, norų skaičius neriboja. Ir va tą momentą reikia užfiksuoti, ta prasme, kad tai neturi kažkokios pradžios ir pabaigos, tai neturi kiekio. Tol, kol tu tiki, tol yra. Aš galiu atvesti saugusių žmonių, kuriems 50 metų, 60 metų, jie tiki stebuklais. Net yra, kur sako, nu gal ne visai ten senelis šaltis, bet vat kažkokia dvasia ten ir panašiai. Saugi žmonės. Va, ir jiems vyksta stebuklai. Tai išorė yra tokia, koks yra vidus. Jeigu vidus tiki stebuklais ir tu turi tą vidinį vaiką, kuris tuo tiki, viskas. Labiausiai stebuklai priklauso. Labiausiai netikėtinas atvejis su stebuklais, arba pačiam, arba klientui.
paskutinį galiu pateikti pavyzdį. Reiškia, ieškojau automobilio. Kažkaip suvokiau, kad nu, mažai važinėjau su grupėmis, tiesiog dažniau vienas. Tai galvoju, noriu kažkokio dviviečio ir panašiai ir panašiai. Tada prasidėjau, reiškia, žiūrėjimas, kokie jie iš vis yra, kuris čia man patiktų ir panašiai ir panašiai. Finalas toks, dėjau iki mini automobilių. Nu, vat, kažkaip aš sumaniau. Ir šitą visą, kaip veikia tie užsakymai visą tai, jo. Aš susitoliau viską, ko aš noriu. Tai reiškia, turi būti baltas, ta prasme, turi būti panoraminis stogas, būtinai benzinas, automatas, bla, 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 bla. Viską išsivardinau. Atsiranda Klaipėdoj baltas, pagal skelbimą. Nėra panoraminio, yra benzinas. Tada šitą visą šalia Kretingoje atsiranda ne visai baltas, bet su visais ten tais stogais, benzinais ir panašiai ir panašiai. Ai, dar turėjo būti sąlyga, reiškia, mažai pravažiavęs. Tada atsiranda Vilnių juodas su viskuo, bet juodas ir turi visą šitą. Kiekvieną kartą aš nuvažiuoju, pasižiūriu tą juodą, nu tikrai mažai pravažiavęs. Padėkoju visą, tai ten galima dievui, galima, nesvarbu kam, bet nu, tu supranti, kad tas kažkas yra už tavęs, aš kalbu apie sąmonę ir panašiai. Tai šitą visą padėkoju, ten pasižiūriu, bet ačiū, čia ne mano. Tada nuvažiuoju į Klaipėdą. Pasižiūriu, o tiksliau man nepavyksta pasižiūrėti, bet nuvažiuoju pažiūrėti į Kretingą. Tada grįžtu atgal ir man vat, kirba variantas dėl tos Klaipėdos, aš galvoju, su to vienu tokiu defektuku susitaikysiu, ta prasme, ir viskas bus gerai. Praeina savaitę, aš skambinu tam klaipėdiškiui, sakau, penktadienis čia buvo, sako, gal galime pasižiūrėti, jisai sako, galima. Tada aš jau šeštadienį ruošiuos važiuoti, jau apsirengęs, man kažkaip pajutau, skambinu jam, sakau, tai aš atvažiuoju, jisai sako, blemba, sako, turiu išduoti vieną paslaptį, sako, šita mašina, sako, yra, nu, mes esam nuomos kompanija, sako, jinai nuomojama ir dabar vat, tas žmogus, kuris pasiėmė, dar jos neatvežė. Žiūrėkit, taip, reiškia, budizme yra toks pasakymas, sako, viskas, kas priklauso tavo, ateina lengvai ir su džiaugsmu. Visa kita tau nepriklauso. Tai jeigu mes kažko tai siekiam ir tam yra daromos kliūtis, tai reiškia, automatiškai indikuoja, kad nu, tiesiog pasitraukti tai ne tavo. Tai per tą situaciją, tai mes sužinojom, kad šitą mašiną lamuojama, tai reiškia, sudrožta ir panašiai ir panašiai. Aš jau apsirengęs važiuoti Klaipėdą. Tiesiog nusiminęs atsisėdžiu. Paleidžiu tą pačią, nu, yra kaip yra. Bažnyčia, katalikybė, visi mokina tik tai to vat, prieimimo, susitaikymo, reiškia, viskas Dievo valioje. Tai viskas Dievo valioje, tai šiais laikais moderniai vadinama paleidimas. Atsisėdžiu tą prasme ir netyčia paspaudžiu F5 skelbimų puslapyje. Mažeikiuose tik parvaryta iš Amerikos, turi viską, ko aš noriu, tą prasme, aš nuvažiuoju, aš pirmas pirkėjas, paduodu avansą, parvažiuoju, po 2 savaičių užregistruota mano vardu. Žitrūnai, kur tas riba, kur paleidžiu ne mano, kur, ai, nesieksiu, nes čia kažkaip sudėtingiau, nes Žydrūnas pasakė, kad jeigu sunkiai gaunasi, tai reiškia, ne mano, paleisiu. Ir tada nerandu darbo, nerandu to, negaliu pasiekti ir ten metų, bam, nieko neturiu. O per 2 pavyzdžius pateiksiu, per vieną yra, nu, mergina ieško vaikino. Visos merginos yra ta situacija praėjusia 100 kartų. Kuo labiau ieškai, nu, blemba, kur tie vaikinai, tuo labiau nerandi. Pasakai kažkur savo viduje, eina nafik tie visi vaikinai, gauni 2 pakvietimus į pasimatymą. Garantuoja čia visų merginų istorija. Toliau šitą visą grįžtų prie tų pačių vaikinų, visi esam buvo tokioje situacijoje. Nu nėra dabar pinigų. Yra paskutinis 20 eurų kišeniai, kuo labiau parinės, tuo greičiau tas 20 eurų ištirpsta. Kai pagalvoju viduje, eina nafik tie visi pinigai, ta prasme, šas kažkaip ir išsisprendė. Tai va čia paprasta technologija. Tai reiškia, kol mes kuriam kažkokią pretenziją, nu vat nėra pinigų, turi būti patvirtinta šita vibracija, tai reiškia, tie pinigai bus ištraukti greičiau, lygiai taip pat su vaikinais, lygiai taip pat su pinigais. Kai mes priimam situaciją, tai reiškia, viduje yra taika, tuo klausimu, ta prasme, tada automatiškai išorė išsispręs pagal tai. Tai tuos stebuklus mes kuriam patys. Esminis dalykas yra toks, tu turi žinoti, ko tu nori, ta prasme, ir nekeisti savo nuomonės. Ką reiškia nekeisti? Pas merginas yra labai dažnai, čia paskutiniu metu matau. Merginas sako, nori vaikino, kad būtų geras, gražus, protingas, tam pradėkime vardinti tą prasme. Nori, jie atsinčia kažkokią tai lochą. Bet turi vieną privalumą, iš tų, ką aš išvardinau. Nu ir va dažnai merginos būna ten problema su savivertė, arba tas efektas, aš nežinau, ta prasme, ir nepasirašo ant to locho. Nu ir ant ko paskui pykti. Tai turėtų būti taip, kaip ir su to mano mašinom, ta prasme. Dėkoju, bet tai ne tai, ko aš ieškau. Ir tu tikrai žinai, ko tu nori viduj. Ir tame žinojame ir laukime nėra pretenzijos. Tu tiesiog priimi ir viskas. Ir koks yra įdomus dalykas, reiškia, kuo, nes prisiminkite tą patį momentą su pinigais arba merginos su vaikinais. Kuo anksčiau ta tokia, nu tikrai va, tas vidinis susitaikymas, kuo jis anksčiau ateina, bet jis turi būti toks natūralus, neina savęs apgauti. Kai jis yra natūralus, tai iš karto jis išsprendžia. Tai va čia toks tą momentą reikia pagauti. Ir va sakau, tada taip ir turi būti, kad reiškia, tu paleidi visiškai pretenzijas išorėje. Kai tu paleidi pretenzijas, tau išsisprendžia. Aš nepamenu, budizme dabar yra toks pasakymas, kad sako, daugiausia bus duota tam, kuris mažiausiai nori, kažkas tokio, ta prasme, per tą irgi kontrasto principą, bet principas tas pats. Nu, nenori, paimkite tos turtingus, ta prasme, jie tikrai negalvoja, blemba, kur čia užkalti pinigų.
jie daro tai, kas jiems patinka, tai prasme, pinigai yra šalutinis efektas to, ką jie daro. O labai dažnai susikuria tokios klaidingos, reiškia, strategijos, kad žmonės sako, blemba, kuriam klubus, kaip uždirbti milijoną, dar kažką, tai gyvenime jūs neuždirbsit milijoną, ne iš to galo pradedate, tai prasme, nu, paimkim taip, reiškia, pinigai tai yra priemonė, tiesiog priemonė, kažkam tai. Bet žmogus, sakysim, aš labai mažai esu matęs žmonių, kurie patirtų kaifą tiesiog kaldami pinigus. Bet jeigu jisai patiria kaifą kaldamas pinigus, jisai užkals. Jeigu jisai kala vardant to, kad bijo gyventi, nepasitikė, saugumo trūksta ir panašiai, jis neužkals. Juk ką tu pats darai, ta prasme, ir ką aš spaudžiu, sakau, susirasti tai, kas patinka, pinigai tai savaime. Tai lygiai tas pats. Tai ta prasme, mes per daug kartais sudedam dėmesį į priemonę, o ne tai, ko iš tikrųjų norim. Nes ar būtų daiktai, ar būtų santykiai, pinigai, nesvarbu kas, mes visi iš principo siekiam kažkokio jausmo. Ar tai bus ramybė, ar tai bus džiaugsmas, ar tai bus kažkas tai. Bet tikrai nedarom dėl to, kad, ta prasme, ten būtų daugiau pinigų ir panašiai. Ne. Nu, sakysim, jeigu pinigai, galbūt vienas iš faktorių yra, iškėdų, suteikia tą ramybę, tai mes siekiam tos ramybės. Tai jeigu tu dabar sau leidi jaustis ramiu, ta prasme, tau reikės to patvirtinimo, tai automatiškai, jeigu pinigai yra to elementas, tu gausi tai. Nes prisiminkim tas pačias vizualizacijas, afirmacijas, tu nesakai, kad noriu 68 štukų, nes tiek kainuojama. Ne, tu nori to buto. Kuris kainuoja. Namo ir panašiai ir panašiai. O čia jau šalutinis, ir tas šalutinis prisitempia prie to. Bet jeigu tu akcentuoji sumą, užtruks, labai užtruks. Galutinis tikslas turi būti kitoks. Būtent, kaip pajusti kaifą, ta prasme, vat, kad matai tą pakelį pinigų. Nu, sunku, nes tai popierius, tu vis tiek tai suvoki. Tu žinai, ką jisai duoda, taip. Bet šitą visą, tu nori to, ką jisai duoda. Tai kodėl nekoncentruoti energijos į tai, ką jisai duoda. Tai reiškia, jūs darant savo seminarą galvojat ne kad jums ateis ir atnešti po 100 eurų, o kad žmonės išsineš emocijas, žinias, praktikas, naudą kažkokią tai. Kitaip, aš dar paprasčiau žiūriu, ta prasme, va, toks, kiek žmonių, va, tai nu, sakysim, seminarą, ta prasme, kiek žmonių aš galiu padaryti laimingais, viskas. Ir čia visi man sako, naudok ten tokias priemonės, aš sakau, aš nesu AB ten tikėjimo žodis ar kažkas, tai ta prasme, ne, kam reikėtos ateina, ta prasme, tų žmonių tikrai netrauks. Bet jie neateina dėl laimės, jie ateina dėl kitų. Ne, bet galutinis variantas laimė. Aš pažįstu tų dvasinių vadovų, vadinkim, taip. Šio laikinių, reiškia, kurie labai gerai tai padaro, komercinė prasme. Bet jų turinys yra šia. Tai va čia klausimas ir yra, ta prasme, vidus ar išorė. Jeigu negražiai kalbėt, ta prasme, žinau merginų, kurios labai gražiai rengės, ta prasme, ten daug dėmesio deda į tą pačią išorę, bet viduj ten tuščia. Nu, aš kalbu apie galvą, ten sielą, ten ir panašiai, ir panašiai. Tai va toks, kur pažmogu akcentai. Jeigu aš sudėčiau visą savo dėmesį, tai kaip ten tų gerbėjų, vadinkim, tai pririnkti daugiau, tada būtų problema. Būtų problema, kad nu, turėtų automatiškai kentėti mano turinys, nes aš visą savo dėmesį, kaip energiją, reiškia, skirčiau tam, kad daugiau čia prispaminti ir taip toliau, taip toliau. Ne, aš ieškau tos pusiausvyros, ta prasme, nes tai nėra tradicinis dalykas, ką aš darau, tai reiškia, turiu meni, kad, nu, tai nėra visiškai toks jau švarus verslas, kur tu tiesiog gali kalti, replikuoti, dauginti, ta prasme. Tai vat, ieškau tos pusiausvyros tarp to. Kad mergina būtų ne tuščia viduj. Ką paskaityti į literatūrą? Grožinį literatūrą? Nieko nereikia paskaityti, prasme, reikia pabūti tuštutę, vadinkim taip. Ateis laikas užsipildys, ta prasme. Jeigu nėra skirta užsipildyti, ta prasme, tai irgi nėra problema. Kol jinai nesuvokia, kad jinai tuščia? Jinai nemato tos problemos. Jūs visi žinot anekdotą apie blondinės, ta prasme, ir joms yra ok. Ta prasme, aš turiu minėti, kad va, ta tipinė blondinė, va, ta mūsų suvokimo prasme, blondinė iš blondinės perspektyvos nemato problemos. Tai ir gerai. Nes dabar galvus taip, kad mes dėl jos parinamės, nes mums atrodo, kad po truputėlį ją paremontavus būtų viskas ok. Ne. Yra 7 milijardai visatų. Ta prasme, aš kalbu apie kiekvieną iš mūsų. Mes kiekvienas manom, kad esam atskiriamės vieną, bet šitą visą. Kiekvienas iš savo batų, kokie jie bebūtų, ta prasme, atsistojus, ta prasme, yra teisus. Tai automatiškai, vat, aš turėdamas pretenzijų tai blondiniai, bandau pritempti ją prie savęs. Nėra tokia tiksla. Nėra. Turi teisę ir ta blondinė, bet čia jos etapas yra. Čia mano etapas, klausimas, jos geresnis, mano geresnis, ne vieno. Ta prasme, čia yra tas serialas ir turtuoliai verkia. Tai reiškia, toks, ta prasme, pinigų kiekis dar neįsprendžia kažko. Ta prasme, žmogus lygiai taip pat gali būti nelaimingas su daug pinigų, lygiai taip pat jis gali būti nelaimingas su mažai pinigų. Čia niekaip nesusijęs su tuo. Ir va, visi ten tie, kurie, sakysim, daro tos tokius tikslus, kad reikia užkalti tą milijoną, jie daro tą pagrindinę klaidą, kad, sakau, jie galvoja, kad tai spręs kažką. Neįspręs. Yra daug žmonių, kurie ir išvažiavę iš Lietuvos tą patį Londoną. Nu, aš labai grubiai kalbėsiu, jeigu tu čia buvai lochų lochas, ta prasme, ir jeigu, pavyzdžiui, būtų lochų varžybos, tu būtum komisijai, tai klausimas toks, tu išvažiavęs ten, būsi kažkoks protingesnis, geresnis? Ne. Kur tu bevažiuotum, tu įsiveži save. Tai automatiškai, ta prasme, lygiai tas pats bus ten. Tai nėra jokio skirtumo. Ir garantuoju, va, kiek aš jau tų sėkmės istorijų, tų, kurie išvažiavė tą patį Londoną, ta prasme, aš pats buvau asmeniškai 7 metus, tie, kurie yra išvažiavę, ta prasme, kuriems tikrai ten pasisekė,
O visur yra tas, kaip pas mane su mašina, kaip aš minėjau su pinigais, kaip aš minėjau su vaikinais merginom, visur yra tas paleidimo momentas, ta prasme toks. Jie važiavo be lūkesčių. Tas, kuris ten važiavo ir turėjo didžiausius planus, kaip jis dabar apvers pasaulį, ta prasme, tas tupai arė statybose, grįžta čia ir maivosi, ta prasme, kad jis ten veikia kažką ypatingo. Nors iš tikrųjų tai yra jodai uždirbti pinigai. Tai... Kas vyksta su mūsų lietuvaičiais užsienį? Jie grįžta kitokiai žmonėm? Aš tikrai, vat, iš to, kad pats buvo 7 metus ten, rekomenduočiau pamažiuoti visiems. Kodėl? Tai truputėlį pakeičia galvą. Kuria prasme pakeičia galvą? Mes čia Lietuvoje kažkaip įsivaizduojam, kad esam pasaulio bamba, ten ta prasme, nu, tu kaimiečio susireikšminimas, aš taip vadinu. Kai nuvažiuoji ten, tu supranti, kad viskas yra vienas didžiulis kaimas, ta prasme, ir vat, jau tame kaime tu gali daryti, ką nori. Žmonių masė tai padaro tokį įspūdį? Ne žmonių masė, bet tu ten supranti, vat, kad yra tie visi variantai ir tie visi variantai turi teisę gyvuoti. Nu, pateiksiu pavyzdį, tai reiškia, man eiti į mokyklą su kiberiu, tai čia buvo šokas visiems, ta prasme, ten direktorius komisijos, nepilnamečių inspekcijos ir panašiai. Dabar šita visa ten tai yra tiesiog norma. Kuria prasme norma? Nu, bet iš ten aš grįžau su plyšusiais džinsais, dabar jau čia yra madoj, bet šitą visą, kai aš grįžau, tai dar nebuvo madoj. Ir įsivaizduokit, reiškia, Kauniai, nu, Laisvės alėjoje, ta prasme, prie manęs prieina vaikas ir sako, mama, dėdė džinsai suplyšė, ta prasme, tai va čia tą tolerancijos ribą ir parodo. Toliau sumatęs prekybos centre, vaikas irgi mamai rodo krepšininką čia irgi Kauno kažkokį, tai ir sako, mama, žiūrėk, negras. Nu, ne problema, kad vaikas tai rodo, vaikas naivus, ta prasme, jis tiesiog mato taip, kaip mato. Bet tai parodo mamos pasaulį. Ir ta prasme, čia vat, yra ta džiulė problema, kad mes turim tą tokią vat, pasaulio bambos sindromą, kaip būdami čia. Bet kai išvažiuoju ten, matai, kad viskas truputėlį paprasčiau. Tai sveikatos psichologinės prasme ir toks truputėlį atsikliavimo nuo tos pačios mamos, ta prasme, aš visiems rekomenduoju. Jeigu yra galimybė, tai važiuokit, pabūkit ten, ta prasme, ir paskui grįžti. Negrįžti, ta prasme, nėra nei blogų, nei gerų variantų. Žydrūnai, nuo ko pradėti valyti savo mintis? Nu, įsivizduokim rytą, o atsibundi, yra kažkokia tai mantra, dar kažkas apie ką pagalvoti. Nėra jokios mantras, ta prasme, jeigu tu suvoki tą vat, vidinę stebėtoją principą, tai jis labai paprastas. Vonioj, telefone, kompiuterį, mėgamajam, visur, ta prasme, pasikabinti priminimus, kurie esmė labai paprasta. Aš esu savo gyvenimo šeimininkas, viskas. Ir dabar klausimas, kam tu priimi mašinui, taip pačio gali lapelį pasikabinti. Klausimas, kam tu reikia, labai paprastai. O tai nekat ver, galvoju, blemba, reikėtų tą, reikėtų aną. Kai tik tu prisimeni, kad tu esi gyvenimo šeimininkas, tu savo galvoju, sakai labai garsiai, stop. Tada sąmoningai jau pasakai, ko tu iš tikrųjų nori. Ir viskas. Ir tas automatas, tas 90% tos pasąmonės, tavas metai leis nuolat. Bet šita visa su laiku tu išmoksti ganyti savo mintis. Ir vat nuo minčių ganymą, ta prasme, prasideda tas momentas, kur tu pradedi keisti savo realybę. Nu, tie patys pensininkai, mano, kur aš minėjau, ta prasme, lygiai tas pats principas. Tai kol aš tame veiksme, mes visi esam buvę supykę, vat kažkaip emociškai labai užsidegę, ta prasme, ten tada, vat, žmogus, kai yra girtas ir efekto būsenoj, tai jis nieko negali. Jisai yra būsena. Ja? Tai va tam, kad tu galėtum išeiti iš būsinos, tu turi turėti vidinį stebėtoją. Dabar įsivaizduokim, tau nurovė stogą, bet tu gali tai stebėti šalies. Nu viskas, tada nuo to momento tu valdai. Tu nori ten taip elgi. Viskas tas pats išlieka, tu gali ir supykti ir visą kitą, bet dabar jau tu pyksti sąmoningai. Nebe automatiškai, kad tu reaguoji, ta prasme, tu pyksti sąmoningai. Nu va tiesiog to, tad nežinau. Tu kalbėjai apie tai, kad tarsi iš šono pastebėta, ne? Piksti važiuodavo su automobiliu. Aš esu budizmo gerbėjas. Kaip jeigu vadinsim tai religija, tai jie man sakė daugelį klausimų, bet šita visa, aš einu per tą vidinį stebėtoją, tai tiesiog 24 valandas per parą savęs stebėti, daugiau nieko. Nereikia nei medituoti specialiai nieko, dabar tiesiog stebėti ir viskas. Ir kiekvieną kartą, prasme, kai įvyko automatinė reakcija, nu, vat, ko tu nenori, vadinkim taip, prasme, savo mintyse pakartuoti, ko tu nori. Nes nu, mano tėvė mūsų yra toks. Jeigu mes visi esam sąžiningi su savim, ta prasme, tai suvokim vieną esminį dalyką, nėra ateities. Nėra praeities. Nu, iš tikrųjų, nėra. Kuria prasme nėra. Mes prisiminam kaip atmintį ir dabar vat, galim apie tai galvoti, prasme, bet mes vis tiek čia ir dabar išgyvensim praeitį. Nu, tai reiškia, nėra praeities. Dabar šitą visą mes visi galvojam, blemba, vat, kažkada būsiu turtingas. Nėra ateities. Nu, ateitis vat, iš šito akimirku, jos galbūt eina viena po kitos, mes tiek galim suvokti, prasme, bet nėra ateities. Ateitį aš galiu formuoti tik tai čia ir dabar. Nu, tai automatiškai klausimas yra, ką aš čia dabar... Turime, kad ateitis nėra aš... parašyta. Ne dėl parašymo. Jos iš vis nėra kaip ploga. Nu, vat, ten, ką mes dabar sakysim, kalbam apie už metų, ten irgi bus ta akimirka.
jinai tik tai bus dar, bet jos nėra. Tai reiškia, aną akimirką aš galiu įtakoti dabar. Dabar. Va čia sekundė. Nu tai iš to ir išeina, kad visos afirmacijos ar kokie bebūtų mokymai vis ir kalba, ką tu vibruoji dabar. Tai iš to aš ir sakau, kad ta prasme, tu stabdai savo minčių spamą, vadinkim taip, ta prasme, ir sakai, aš esu ten, nu paimkim tą patį, va ten, žinau, turtingas, laimingas, aš neinu, tos turtingas daugiau, ką jaust noriu. Jaust. O prie jausmų prisidės viskas. Bet tu kartoji kažką. Kartoji kažką ir stengiasi tai pajusti. Viskas. Ir dabar iš šitos akimirkos susideda visa ateitis. Tai reiškia, šitoje akimirkoje, jeigu išlaikau tą kokybę, va čia tą visatos prisitempimas, tap, nes jeigu labai giliai žiūrėti, sakau, aš to galiu atsiųsti knygą, rusų kalba, jeigu skaitai, biocentrizmas vadinasi, reiškia, tai tau jau kaip pažengusiam rekomenduoju. Ten toks mokslininkas kalba apie tą vat, kvantinę fiziką, bet labai smagiai ir to kampu reiškia, kad netgi laikas kaip sąvoka neegzistuoja. Jis sukurtas kaip iliuzija, tik tai tam, kad mes suvoktumėm tam tikrą tą judėjimą, bet pačio judėjimo kaip po tokio irgi nėra. Tai va čia principas tas pats, kad ta prasme šitoje akimirkoje čia ir dabar sąmoningai aš formuoju ateitį. Grįžtu prie tos pačios praeities, va ta pati praeitis ir yra ta problema, kuri man trukdo būti laimingu ateiti dėl ko. Už tai, kad aš atsiminu visą šią ir tuom šią aš gyvenu. Mesgi iš principo grįžtam į tą pačią praeitį tam, kad dėl kažko apgailestauti. Nu, vat mamam buvo negera, ten tėtis buvo blogas, klasė mane ten duchino ir panašiai ir panašiai. Viskas. Ir dabar va tas, kas buvo ten, yra čia. Tai kas bus ten, lygiai tas pats, kas dabar vibruoja čia, nėra ateities, nėra praeities. Yra čia ir dabar. Tai vat jeigu čia ir dabar, prasme, jeigu žmogus eitų gatve ir netyčia pirstų, ta prasme, 7 kartus galvą atsitrenktų iš šalygat, visai būtų laimingesnis. Dėl ko? Išsitrynė atmintis. Va dabar jis išvarus lapas ir gali formuoti, ką nori. Tai mūsų pagrindinė problema ir yra, kas buvo. Ir tas, kas buvo, mums neleidžia būti ten, kur mes norim. Nes tas 70 tūkstančių minčių per dieną. Nu, pasižiūrėkit sąžiningai tas mintis. Ten yra, nu, rusiškas geras žodis, dėtskis, at. Ar išjungiau lygintuvą, reikia pranui paskambinti, bulkos nupirkti ir panašiai ir panašiai. Čia overthinking. Tai nieko ten ypatingo nėra, ten yra paprastas operacinė sistema, ta prasme, kuris suka labai elementarius dalykus. Viskas. Ir įsileido kažkokią naują informaciją, nu, prisidėjo nauja mintis, bet principas, ta prasme, tos pamošiai taip vadina, reiškia, yra vis laik tas pats. Nu, tai ir viskas, ta prasme, o jeigu dabar mes įsivaizduojam, turim tą 10% ir su juo mes formuojam, kas dabar esam, nors dar nėra rezultato, ta prasme. Ta vibracija, ko aš noriu būti, ką aš jaučiu, kaip aš noriu jaustis, jau leidžiu sau dabar jaustis be jokios priežasties, tai automatiškai bus pritemta laike. Bet šita visa ateities, praeities nėra. Yra čia ir dabar. Tai reiškia, jeigu dabar aš nusprendžiu, aš dabar esu laimingas tam, kad tai, kad mes dabar esam kalbamės ir taip toliau, tai reiškia, aš po 5 minučių būsiu laimingesnis, nes dabar aš esu laimingas. Tai reiškia, iš praeities atsinešiu jau geras emocijas, gerą patirtį. Dabar ir Prie to darbiškai pridėsiu, reiškia, ta prasme, bet mūsų klaida yra, kur, reiškia, mes, kai gimėm ir vaikas pradeda suvokti, kad jis yra, ten, žinau, Tadas, Pranas, Antanas, nesvarbu, kaip jo vardas, jisai tada pradeda suvokti, kad mama padavė saldainį ir jau čia sukūrė jam kažkokią tai emociją. Ir, reiškia, jisai supranta, kad turi pirmą kažkas įvykti išoriai, tada vaikas gauna kažkokį tai patyrimą tą emocinį. Bet jeigu dėmesį stebit vaiką iki pusės metų, ta prasme, vaikas tas visas emocijas, tą visą gerą patirtį, jisai turi. Kuria prasme turi, jis gali būti laimingas pats savim savyje. Bet kai tik tai išmokinam, reiškia, kad tu esi aš, susikuria ego ir visi kiti dalykai, ta prasme, tada mes automatiškai, ta prasme, savo tą susijėm su kitu. Dabar kur gaunasi problema? Saugia žmogus jaučiasi laimingas tik tai tada, kada gauna saldainį, o kas yra tas saldainis? Vot, kai gausiu tokį darbą, vat jau tada. Tada, kai uždirbsiu tą patį milijoną, vat jau tada. Kai gausiu ten, nežinau, superinę žmoną, vat jau tada. Bet ir tai nebūna. Kaip? Bet ir tai nebūna laimingas. Nu, įsivaizduokim, kad ir būna, ta prasme, pasiekiais tą tikslą, gavo tą darbą. Džiaugsis mėnesį, gal savaitę. Paskui jis jau sikels savo sekantį tikslą ir važiuoja taip be galo. Tai reiškia, iš to mes ir gaunam. O jeigu vėl įdėmiai stebi tos pačius vaikus, ta prasme, vaikas susiradęs tą buteliuką arba dėžutę, jis atranda visą ištisą pasaulį ir jis jau ten laimingas. Pasinėra tokia tiksla blemba, jeigu buteliukas būtų prancūziškas, va tada jau būčiau laimingas. Kamštelis, ta prasme, jam visas pasaulis. O kai mes išmokstam su tikslai susieti savo tą patį laimės jausmą, kaip tu minėjai, viskas, mes patampam priklausomi nuo tų tikslų, o jiems nėra galo. Tai dar kitaip vadinama yra žiūrkių lenktynės. Ne. Kiekvienas žmogus gali leisti savo čia ir dabar be jokios priežasties būti laimingu, nes čia mano pasirinkimas. Kuria prasme mano pasirinkimas,
kokia bebūtų išorėje situacija, ta prasme, nu, aš renkuosi, kaip aš reaguosiu. Jeigu, pavyzdžiui, dabar tu man pasakysi, kad aš esu, vat jeigu būtų asilų varžybos, aš būčiau komisijos pirmininkas, ta prasme, bet žiūrėk, gyvūnas tai neutralus. Ir mūsų susitarimas yra, kad asilas yra įžeidų žodis. Taip. Viskas, tai reiškia, tai užklijuota mūsų protė. Ir mes automatiškai pagal tai, ką man pasakė, dabar reaguojam. Jeigu aš renkuosi, kad aš esu savo gyvenimo šeimininkas, tai dabar aš galiu rinktis, ar aš noriu reaguoti tą situaciją ar ne. Ir viskas, nebėra įžeidumo, nebėra užpjevimo, nebėra pensininkų, nebėra nieko. Ką tu nori. Koks dar yra įdomus dalykas, bet čia tas kitas levelis yra, kai pradedi po truputėlį čiupinėti tą realybę ir jau pavyksta tas valdymas, nebenori nieko. Kuria prasme nebenori nieko, nu va tiek, kiek tau kažko reikia, ta prasme, bet tu tokių tuščių norų, ta prasme, nebelieka. Man buvo įdomu, kodėl, ir aš analizavau, reiškia, supratau vieną tokį dalyką, kad tada, kai tu labai nori, tai neišsipildo, tu pradedi norėti dar daugiau. Nu čia ego toks žaidimas, reiškia, tas kiekis jisai tik tai didėja. Pateiksiu pavyzdį per savo vieną pažįstamą. Jinai sako, aš kaip variavau Opelį, sako, su visais lenktyniaudavau. Nu, vat atstoju prie šviesoforo, sako, spaudžiu gazą, jau čia visiems rodau, taip pat spausim. Ir visus ten turėdavau aplenkti. Nu, ir sako, kas pasikeitė. Jis sako, dabar aš vairuoju bambą, sako, tai toliau lenktyniauju. Ne, tai sako, kodėl? Jis sako, žinau, kad galiu. Žinau, kad galiu. Taip pat, kai to dėjini, kito alevi. A, berniukai, va, suvoks mane. Visi, kas yra lankę rytų kovos menus, tai iš pradžių, va, jau tam tado iš klasės, nu jau kai duosiu, tai mažai nepasirodys. Palankai 3-4 metus, niekam nebenori duoti galvą. Tai va, su realybės valdymu tas pats, kai tu išmoksti ją valdyti, tu nebeturi norų. Ne ta prasme, kad nevėra visiškai norų, tau reikia pavalgyti, tau reikia to, nes yra tas kūnas, reikia pasirūpinti, bet tokių vat tuščių nebėra. Šitas labai geras. Žiūrūnai, dažnas klausimas vėlgi man. Taip. Ką daryti, jeigu ten man 18, 20, 30 metų, nu turiu pasikeist, bet mano antroji pusė nepalaiko ir nesupranta, arba mano tėvai nesupranta, artimieji nesupranta, draugai nesupranta. Aš dabar, pavyzdžiui, pakeisiu darbą, mesiu darbą, pradėsiu skaityti, pradėsiu kažką nagrinėti, vaikščiosiu į seminarus, pas Žydrūną ateisiu. Mama, tėtis, brolis, žmona sako, kas tai per nesąmonė ir pastovi negatyviai. Negatyviai, ką daryti? Ar nebendrauti su jais, ar nupjauti bendravimą, ar pat koks patarimas iš jūsų būtų? O jeigu mes visi, kiek mums bebūtų metų, atsisukam į savo gyvenimą atgal, mes visi matom, kad viskas, kas vyko tame gyvenime, turėjo didžiulę prasmę. Ką reiškia didžiulę prasmę? O tas, kas šiandieną galbūt atrodo kaip neigiama situacija, atsisukus atgal visada bus pats riebiausias pliusas. Tai mano patarimas yra toks, prasme, pirmas dalykas ir pagrindinis, kurį reikia savo, nu, padaryti, aš kaip jau minėjau prieš tai, tai reiškia priimti save tokį, koks tu esi, nesu nieko nesilygiuoti. Pagrindinė kančios priežastis ir yra pastatė didesnis, tas daug didesnė mašina vairuoja, nu, mes pradėkim, čia visų vyrų pagrindinė. Žiūrkių lenktynė. Visų vyrų pagrindinė bėda ir yra, jo tada pas ką didesnis televizorius, ten, nu, pasaka be galo. Ne, nesu nieko nesiliko, toks, koks esi, tu esi unikalus. Ir tol, kol tu bandai lygintis, ta prasme, tu ieškai standartų, standarto nėra. Ta prasme, vienas momentas, kitas momentas yra, kur ir ką tu ten be pasiektum, vis tiek už tai bus kietesnis ir čia pasaka be galo. Ta prasme, net neverta tam švaistyti energijos. Tai pirmas momentas. Antras momentas yra, reikia būti sąžiningu su savim. Nu, ką reiškia sąžiningu su savim, tai yra, kad ir ką tu bedarai, ta prasme, mes labai dažnai mastom ir jaučiam visiškai skirtingus dalykus toje pačioje situacijoje. Nu, pavyzdžiui, vat vaikinas objektyviai galvoja, blemba, aš dabar nieko gero nerasiu, tada jis merginai sako, žinai, aš tave myliu, o viduje ten jokio jausmo nėra. Ir su bet kokia gyvenimo stadija, tas pats lygiai su darbais, ta prasme, 10 žmonių paimkim, reiškia, iš tų 10 žmonių 7 dirba ne dėl to, kad jie kaifuoja nuo to darbo. Jie dirba tik tai dėl to, kad, nu, vat kažkaip reikia išgyventi, kažką reikia veikti ir taip toliau. Lygiai prie tų pačių santykių, vat ten vaikinas, mergina prieš ir panašiai, lygiai tas pats. Jeigu sąžininkai, pažiūrėti visus savo gyvenimo departamentus, ta prasme, ir savo atsakyti klausimą, kur aš savo meluoju. Nu, jeigu, ta prasme, kuo didesnis žmogus yra automatas, tuo bus daugiau sferų, kuris jis save tiesiog apgaudinėja. Nu, va čia ir yra pagrindinė visų tų mūsų nelaimė arba dar kitaip kančių priežastis. Tai aš patarimą prie to tavo klausimą duosiu tokį, kad būkite autentiški su savim. Nu, va jeigu jūsų vidus, tai yra, jūs jaučiat ir protas rezonuoja tą patį, reiškia, jums ten reikia eiti. Jeigu nerezonuoja ir tiesiog eina, nes yra pakankamai ir to aš vadinau dvasinio turistavimo. Dvasinis turistavimas yra... Pas mane ateina ir pas tave tikriausiai, ir pas kitus. Yra žmonės, kurie tiesiog kolekcionuoja. Nu, va dabar yra bangos. Nu, tai reikia nueiti kažkur kažką padaryti. Pamedituoti, va, nueikim ir visą kitą. 10 žmonių, kurie medituoja, tapras, o kaip ir su tikėjimu. Jeigu nueisi į bažnyčią, tapras, pastebės vieną įdomų dalyką. Iš 10 žmonių, tapras, kokybė tikėjimo, tai yra jausmas, tapras, turi tik tai 3 žmonės. Kiti 7 eina, nes jau blemba, beliko 4 metai, nu, reikėtų nueiti, nu, mažą kas, tapras.
Tai lygiai tas pats. Pasibelsi iš apačios. Jo, nu maža kas, galbūt nueisiu, ta prasme, gal ten kažkaip užsiskaičiuos. Nu ir viskas, ta prasme. Tai lygiai taip pat yra su visko. Pas mane, ta prasme, ateina tokių žmonių, kurie yra tiesiog smalsučiai, kurie kolekcionuoja. Nu tai vat jie, čia jų patirtis dabar, ta prasme. Bet sakau, pagrindinis patarimas bet kuriam žmogui, tai yra toks nemeluok savo. Jeigu rezonuoja, tavo. Nerezonuoja, tai nešvaistyk laiko. Ta prasme, neprivalo visi būti dvasiški. Neprivalo visi ten būti kažkokie medituojantys. Neprivalo visi būti kažkokie. Ne. Kiekvienas privalo būti autentiškas pats savo. Daugiau nei. Klausimų neatsakėt, Žydrūnai. Ką daryti su antra pusė arba su tėvais, kurie sako, nesąmonė tas Žydrūnas. Ir pastoviai kaišioja kiekvieną dieną. Tas bet ką reikia daryti su antra puse, ta prasme, jau problema yra su šita puse, kuri turi tą problemą. Aš turiu vienį, kad jeigu mes prisėmam atsakomybę ir suvokiam, kad mano išorė yra mano vidus, nu aš pateiksiu pavyzdį, va, tikrą, 100 kartų aš jau jį mačiau, bet labai gražiai veikia. Labai dažnai pas mane ateina žmonės, kurie negali būti dabar laimingi tik dėl to, kad turėjo žiauriai konfliktinę situaciją su tėvais vaikystėje. Ja. Ir esu matęs tokius stebuklus. Stebuklai tai yra tokie, kad iš vienos šiems liepia rašyti 7 dienas kiekvieną dieną po vieną laišką, ta prasme, ten mamai, pavyzdžiui, visi sako, kam 7, sakau, nu pirmus 3 tu lengvai parašysi tave mušę, ten jie gėrė ir panašiai ir panašiai. Bet sakau, nuo 5-6 tu atrasi pačią esmę, sakau, kas yra tavo pretenzija jiems. Nu ir jie rašo tos laiškus, reiškia, tai po to jų tėvai pasikeičia, bet tėvai apie tos laiškus nieko nežino. Va čia tas, kad mes susiję ir mes esam viena. Tai vienas momentas, kitas momentas. O jeigu pas vaikinuką yra tokia nuostata, reiškia, kuris sako, reiškia, va dabar nori eiti ten, kažkokį dvasinį keliu, bet va mano tėvai mergina nesupras. Jie nesupras. Nu tai grubiai kalbant, prasme, tas žmogelis iš savo perspektyvos, turėdamas tą kliūtį, jisai tą kliūtį susikūrė pats. Tai principas tas pats. Čia kažką pasikeis ten. Ir kokius stebuklus matęs, reiškia, viena mergina suvokus savo tą tėvų problemą, nei rašė, nei ką intingėjo, galbūt jai skausminga buvo. Jinai tiesiog iš vidaus, kaip prisiminkit tą pačią mašiną, paleido tą pretenziją. Nu, 2 ar 3 dienų bėgė jos tėvas paskambinus, kurie nebendravo visą gyvenimą. O čia stebuklai. Ir tas gyvas įrodymas, kad mes visi esam susiję. Tai reiškia, savo tėvų elgesi neigiamą, aš užfiksuoju pats suvokęs, kad mano tėvai kažkaip tai elgesi neigiamai. Užfiksavęs, ta prasme, aš juos priverčiu taip elgtis. Pateiksiu pavyzdį. O tai yra 3 vaikai. Ir su vyriausiu pas mane buvo tokia konfliktinė situacija, kad mes pakankamai konfliktavom. Aš kažkuriam taške, nuo 8 metų galbūt užsifiksavau, kad pasielgesi yra tas blogai, kas man nepriimtina. Viskas jisai patapo tuo elgesio tik tai talonus kiekvieną kartą, kai mes susitinkam, man aktyvuoja tik tai tuos dalykus. Dabar reikėjo keisti situaciją, tai mes nuėjom pas psichologiją, pašnekėti ir visą kitą. Aš sudėjau dar kitus dalykus, ką žinojau. Ir suvokiau, kad grėblys tai ne pas jį, o pas mane. Aš jį tokį sukūriau. Ir dabar, kai aš viduj, kaip ir su pensininkais, taip ir su vaiku, paleidžiu savo pretenzijas, jisai nebeaktyvuoja mano to elgesio. Ta prasme, pačios situacijos iš vis nebelieka. Tai paimkim, pavyzdžiui, vat yra vyras ir moteris ir kaip antra pusė, jo? Jeigu jums kažkas nepatinka pas jūsų antra pusė, ta prasme, reikėtų nueiti į vonę ir pasižiūrėti veidrodį. Aktyvatorius, kad tai vyksta, ta prasme, yra čia, šitoj pusėje. Nes jisai pripažįsta problemą, reiškia, pas jį užkabino, tai reiškia problema iš jo. Tai grįžtų prie to pačių tėvų ir visa kita. Nu, paprastas dalykas. Kaip jūs viduje tikit, kad žmonės elgsis toj situacijoje, lygiai taip ir elgis. Mes formuojam savo realybę, nėra kito kelio. Šiek tiek plačiau apie tuos laiškus. 7 laiškai. Aš prieš tai minėjau, kad visas mūsų še yra praeity. Ir dabar praeities keitimo būdai yra 2. Pirmas iš jų tai yra pagrindinis ša visų būna iš tėvų. Tai reiškia pagrindinis tai visas ir nuostatos mūsų, ir tie skaudinimai, žeidinėjimai, mušimai, netgi pagaliau gerimai ten, bet kas. Tai viskas ten yra iš tėvų. Ir koks įdomus momentas. Va, tas pats pasakymas iš Biblijos, nesudyji, nebūdi iš sudim. Tai dabar kas gaunasi, reiškia, aš pažįstu žmonių, Zuokas tas pats, aš pažįstu žmonių, kurie augo su alkoholikais ir gyveno nuostabų gyvenimą. Bet kai tu naini jų istorijas ir pasiklausai, ta prasme, jie vaikystai, kokie ten bebuvo tie tėvai, neturėjo tėvam pretenzijų. Tai nėra svarbu, kokie tėvai, klausimas yra, kaip tu žiūri į juos. Tai pavyzdžiui, jeigu vaikas augo ir ten pradėjo lyginti savo tėvus su kitais tėvais, ir jam kažkas nepatiko, jis užfiksavo kaip pretenziją. Maniškai geria, o Petro negeria, maniškai geria, kažkas nesiraudžia. Galbūt tėvas neskyrė per daug dėmesio man ir taip toliau. Viskas. Tada automatiškai šitą visą
ta pretenzija užsifiksuoja, bet klausimas, kur jinai užsifiksuoja? Pas mane. Ir dabar, ta prasme, tie tėvai jau gali būti numirę, ten išėję ir panašiai ir panašiai. Aš tą visą reikalą nešiausius visą savo gyvenimą. Ir va, tas reikalas, ta prasme, man maišys visame kame. Nu, pateiksiu pavyzdį, kaip tai veikia. Jeigu mergina turi pretenzijų tėvui, jinai pasmerkta turėti konfliktinę situaciją su vyru linija. Jeigu vaikinas turi mamai, jisai su moterim jam nesiseks. Nu, pas visus, pas mus, pavyzdžiui, darbė yra tokių žmonių, kurie kritikuoja viršininką arba viršininkę. Aš jums duodu 100% tas, kuris kritikuoja viršininką, ta prasme, arba ta, jinai turi problemų su savo tėvu. Lygiai taip pat šalia gali sėdėti kolegė, jinai to pačio, ką šita mato pas viršininką, jinai nemato. Jei viršininkas nuostabus žmogus, tas pats žmogus. Bet šita visą kiek iš karto keičiasi poliarizacija už tai, kad ten yra konfliktas su pirmo vyru, tai yra su tuo pačiu tėvu. Taip pat išsivalius tos parašius 7 laiškus, reiškia, 7 paskutinis yra padėkos laiškas. Pirmi 6 yra pretenzijos, 7 yra padėkos. Ir skirtingi turėtų būti laiškai. Ne. Pirmas laiškas prasideda taip, labas tėti, man labai nepatiko. Mane labai užkniso, aš turiu tau daug pretenzijų dėl to, kad, nes kur yra pagrindinė klaida, visi sako, paleisti nuoskaudas tėvams, fainai, bet neįmanoma, kol tu to neįvardinai, kas ten buvo. Ir įvardinęs, tapasme, tu netgi pamatai iš visai kitos perspektyvos, tapasme, kad, nu, juk, tėvas blogas, jisai ne dėl to, kad jam nėra kas veikti, prasme, ir jam tokia karma iškrito, ta prasme, ar dar kažkas. Ne. Jeigu tu nueini jo gyvenimą ir pasižiūri jo vaikystę, jisai buvo grinai savo aplinkybių auka ir galėjo duoti lygiai tiek, kiek jisai gavo. Tai tęsiasi. Ir mes pirmo šaltinio mes netrasim, ta prasme, mes čia galim tęsti ir tęsti. Bet jeigu ten, pavyzdžiui, mušė yra tikimybė, kad jisai mušė, mes galim važiuoti ir važiuoti. Tai va čia ir gaunam, ta prasme, kad toks, jisai yra pratesimas kažko ir iš to, kad jisai 90% yra automatė, kalba apie tėvą, jis tiesiog elgiasi automatiškai. Tai automatiškai tą patį perduoda savo vaikui. Bet va su liktuo vaiku, jeigu jisai sąmoningas, jisai gali tą nutraukti. Nes tada, kad jisai paleidžia pretenziją savo tėvams, ta prasme, jis jau gali tų pačių situacijų pas savo nebekurti, jeigu jisai formuoja savo realybę. Nes, nu, va, paskutinis buvo, va, mergina pas mane buvo atėjus. Jos man susikūrė šis santykis. Nu, va, susirado nevykusį vyrą ir panašiai. Jinai susirado irgi nevykusį vyrą, ta prasme, pasėjo dabar depresiją daug, kad mes turim tą pokalbį, reiškia, sako, pas tave depresija. Jis sako, nu, pas mane su vyru ten taip ir taip. Ir yra specialus požymis veide depresijos. Aš, jinai man sako, pas mano dukra jau yra tas ženklas. 8 metų mergaitė. Tai dabar žiūrėk, sakau, ta prasme, tavo mama tai sukūrė, sakau, tu pakartoji, sakau, tavo dukra jau ruošiama yra intensyvi, kartu tą patį. Tai arba, sakau, tu čia nutrauki ir duodi jai normalų pavyzdį, sakau, tada jinai turi šansą pabėgti, sakau, arba bus 8 kartų, 10 kartų. Juk Biblijoje parašyta, jeigu giminė bus prakeikta, rusiškai yra dasidmo kalena, arba dar kitaip ir 7 giminės. Nėra to prakeikimo. Vienas užlipo ant grėblio, grėblys važiuoja. O čia ir prakeikimas, ta prasme. Nes labai dažnai mes susidurėm su tą situaciją, vat, man žiauriai patinka, kai mieste prieina tos vadinamos čigonės ir sako, nu, at, matau, kad ten kažkas tave nužiūrėjęs. Jeigu mes tikim, kad mus nužiūrėjo, mus nužiūrėjo. Jeigu mes netikim, ne. Nes pačios savokos tai yra totalus oras. Bet šita visa, iš 10-9 žmonės yra tokie vadinami lengvatikiai, ta prasme, ir jie dėvėtų man. Netgi man čia padovanojo gimtadienį, reiškia, chiromanto paslaugos, ten kečiausių Lietuvoj. Nuvažiavau, nu, viskas buvo fainai. Visą vaikystę pasakė, kai reikėjo kalbėti apie ateitį, pradėjo plaukyti. Bet aš suprantu, jo plaukimą dėl ko? Horoskopai, chiromantas, veidoskaita, nesvarbu kokios sistemos. Mes galime matyti tik tai rėmą. Tame rėme vis tiek yra 10% laisvos valios ir žmogus gali rinktis. Tai automatiškai, ta prasme, ateity mes, nu, nežinau, kiek kas esat buvę pas tos žymius, ten, ta prasme, horoskopininkus, ne vienas tiksliai nepasako. Plius minus plaukia, ta prasme, toks kažkokias abstrakcijas duoda, kai kalbu apie ateitį. Praeitį jie visi mato puikiai. Tai va čia ir gaunus ta problema, kad reiškia šitoj kvantinė realybė iš tam pasaulio, ta prasme, mes turim galimybę rinktis. Bet jeigu žmogus išlieka automatu, 90% jis neturi rinktis. O tokios savokos kaip karma, likimas, horoskopas, juk Indija yra, nu, pabandykit, kai bus Indija, ta prasme, nueit pas tos, kurie dar horoskopus, bet pasakykit vieną frazę. Aš einu dvasiniu keliu. Reiškia, medituoju, tai kažko tai ieškau. Jeigu yra geras horoskopas tas darytas, jis privalo atsisakyti. Žmogus atsistojęs į sąmoningumo kelią, ta prasme, savo likimą formuoja pats. Jeigu jis išlieka automatu, jam veikia ir horoskopai, jam veikia viskas. Pirmas laiškas – pretenzijos. Kuo skiriasi antras? Antras pretenzijos, trečios pretenzijos, ketvirtas. 6 laiškai yra pretenzijos. Čia visa esmė yra tokia. Pirma, antra, trečia. Pakankamai lengva rašyti, nes tu prisimeni tą visą šią. Sunkiausia rašyti bus 5 ir 6. Kasdien rašyti reikia? Į dieną po vieną, 7 dienas iš eilės. Bet ten bus toks vienas įdomus momentas, reiškia, 5-6 dieną tu pamatysi tikrąją esmę. Aš pateiksiu pavyzdį. Viena mergina, kuri turėjo fainų santykių su tėvu, nors tėvas buvo čia. Su mama tokie šaltesni santykiai. Nu, va, ir jinai rašė tos laiškus. Nu,
kaip ir pretenzijos tėvui nėra. Nes tėtis jos jokią formą neskriaudė, labai mylėjo, jinai venturtė buvo, ta prasme, viskas buvo fainiai. Ir jinai raštos laiškus, nu buvo biški pretenzijos dėl to, kad ten galbūt ten išgerdavo, galbūt dar kam, galbūt tas, galbūt anas. Penktą, šeštą dieną berašant paaiškėjo tikroji esmė. Jei visą gyvenimą, kol jie augo su tėvu, ta prasme, buvo labai gėda, kai jie nuvažiuodavo pas giminaičius. Nes visi žinojo, kas bus tėvas prisigers ir ten jau prasidės nesąmonės. Tai kaip ir jos neskriaudė. Va, bet kai jinai atrado savo tą tikrąją pretenziją, kaip priežastis, ta prasme, va, jinai jau žino, ką jinai turi paleisti. Paleidusi tą, ta prasme, jinai jau formuoja kitus santykius, kurie jau yra normalūs. Taip pat principas tas pats, ta prasme, kol mes rašom tiesiog pretenzijas, atrodo jos tokios aiškios, akivaizdžios, bet tikroji esmė išlenda tik tai penktą, šeštą dieną. O septintą dėl ko padėka? Nu, jeigu tu iki šiol gyvas, reiškia, kažkaip tave maitina. Jeigu kažkaip tave padarė, ta prasme, koks jis ten bebuvo, jis vis tiek stengiasi. Ir įdomus dalykas, ta prasme, kuo daugiau žmonės nueina į savo tėvų vaikystę, tuo daugiau supranta, dėl ko jie tokie. Tada tų pretenzijų tam belieka va tiek. Tai va, tai čia pirminis failas, kurį reikia įsivalyti, kalbant apie praeities tą visą tvarkymą. Antras momentas, labai fainai veikia. Kaip galima iš visko reaguoti praeitį? Labai paprastai, jeigu mes suvokiam, kad yra tik tai šita akimirka, tai reiškia viskas, ką mes norim pakeisti praeitį, mums reikėtų dabar vizualizuoti keičiant. Nu, pateiksiu pavyzdį, pavyzdžiui, vat, aš naudoju tokią praktiką ir kitiem rekomenduoju. Žmogus, reiškia, vat, diena praėjo ir vakare atsigulus prieš miegą, reiškia, mes galim prisiminti visus svarbiausius dienos įvykius. Ir ten tikrai bus įvykių, kurie mums nepatiko. Tai vat jau čia yra praeitis. Klausimas, kaip jas pakeisti. Vat į tuos įvykius reikėtų grįžti ir tiesiog savo vaizduoti, tvarsmį jos pergroti taip, kaip tu įsivaizduoji. Koks yra įdomus dalykas, jau pats tikriausiai žinai, mokslininkai darė tyrimą, kur reiškia, žmogus nebėga kroso, bet įsivaizduoja, kad bėga. Jam uždėti visi receptoriai, tvarsmį, ir jie rodo, kad jisai bėga, nors fiziškai kūnas nejuda. Yra žmonės, kurie išmoko groti pianinu, nepalietę klavišo, lygiai taip pat smegenys įsivaizduodami, ir po 7 dienų jie grojo gamą. Tai iš kurios pusės sukau, reiškia, iš principo visas realybės suvokimas. Va dabar, pavyzdžiui, tu mane matai, mes turim tą iliuziją, kad čia yra atstumas, bet iš tikrųjų aš esu tavo galvos galiniai daly. Nes iš tikrųjų va, tie fotonai šviesos, kurie krenta, atsispindi nuo manęs, ta prasme, eina į tavo akies rainelę, ten apverstas vaizdas, paskui smegenys vėl jį apverčia. Tai reiškia, aš per tokį plyšį sėdžiu ten tavo galvoje. Automatiškai tu mane suvokia ir visą šitą išorę ten. Tai jeigu viskas vyksta mūsų galvoje, tai iš to ir išeina, reiškia, nes labai dažnai būna, kad mes turim blogų įpročių ir sunku juos pakeisti. Tai va tas ir gaunasi, kad reiškia, jeigu va, kiekvieną dieną pasidaryti reviziją, aš rekomenduoju 40 dienų tą praktiką taikyti, paskui atsiranda automatas. Jeigu padaryti kiekvieną vakarą revizijos esmė yra tokia, aš grįžtu į įvykius, kurie man nepatiko ir pergroju taip, kaip aš juos norėčiau. Anksčiau vėliau ta pati realybė prisitaiko. Tai reiškia, jeigu šiandien man kažkas praeity nepavyko, aš dabar keičiu. Ir dabar pakeitęs, ta prasme, aš jau formuoju naujus neuronų tinklus ten viduje, ta prasme, kurie paskui anksčiau vėliau pavirs į tikrą patirtį. Nu, va, tokia forma čia ir dabar aš galiu keisti praeitį. Tai paleisdamas visas pretenzijas, ir ypatingai tai yra du žmonės, tėtis ir mama, ir kiekvieną kartą kažkas įvyko, ko aš nenoriu, aš grįžtu ir keičiu. Kiekvieną kartą dabar išlindo, ko aš nenoriu, sakau stop, ir aš sakau, ko aš noriu. Trys paprasti dalykai. Man vieną kartą sujaukė vienas žmogus protą, nepasakysiu dabar, kas tai buvo prieš porą metų, kai jūs kalbėjot, kad mes dabar sėdim tarp mūsų stubas, kaip mes vieną kitą matom, aš įsivaizduoju, kad Žydrūnas mane mato taip tokį, taip apsirengus ir būtent tokios išvaizdos, bet aš negaliu pasakyti, kad aš būtent taip pat atrodo jūsų akise, galbūt jūs matot mane visiškai kitaip. O, padarykit paprastą žaidimą, labai fainas, kai bus pačio gimtadienis, svečiai susirinkė jo, paprašyk, kad svečiai tave aprašytų, ne dėl fizinių dalykų, bet kaip jie tave mato. Tu skaitydamas galėsi suvokti, kuris svečias rašė. Kiekvienas rašys per savo charakterį. Nu, ta prasme, va, tu esi geras žmogus, ten kitas sakys, ten tu toks yra noks. Bet tu ten matysi svečius. Ne, ta prasme, tu su, pavyzdžiui, svečių yra 25, tu suvoksi, kad tavęs yra 25 variantai. Labai fainas, vakarėlių žaidimas yra labai fainas. Tu tiesiog kiek anekdotą dainą, ta prasme, kiekvienas mes į pasaulį žiūrim per savo filtrą. Tas mūsų filtras sudarytas ten, va, iš tos praeities, iš to ir iš ano. Bet čia vėl grįžtam prie to paties, kad yra 7 milijardai pasaulių. Nu, va, tam ir gaunas, kad 25 pasaulyje atėjo pas tavęs svečius. Ir jie visi mato tave skirtingai. Merginos labai lengvai supras. Vat dažnai merginos sako, mano vaikinas ten toks. Sakau, klausyk, sakau, jeigu aš paklausiu tavo to vaikino draugo, kaip jisai mato jį? Garantuoju, ten bus kitoks apibūdinimas. Tai klausimas toks, ta žmogus pasikeitė? Ne. Mes tiesiog turim filtrą. Ir vat su mūsų filtrais gaunas tokia mažytė problema, kad
aš jau dabar va čia savo tai hebrai, reiškia, sakau, atleiskit, paleiskit ir visą kitą. Nu, bet va tada artima aplinka, ten bėsina, nervina ir taip toliau, ir taip toliau. Sakau, tu pats tą bėsina ir nervina, pirminį susikūrėjai pats. O paskui jau tu gauni tik taip patvirtinimus, tavas, nes tas žmogus tau rezonuoja tik tai vieną dalyką, tai dėl ko jis bėsina arba erzina. Tai sakau, paleisk patį pirminį šaltinį, sakau, nebelieka pačios pretenzijos. Tai tuos mūsų filtrus, ta prasme, galima labai lengvai keisti. Bet tam reikia suvokti, kad visa ko, kas bebūtų aplink mane, visa ko, santykiai, pinigai, kas tai bebūtų, ta prasme, savininkas ir kūrėjas esu tik tai aš. Nėra kito. Nėra. Jeigu įdėmė Bibliją skaitė, ten irgi parašyta, ta prasme, kad Dievas tavyje. Nu, kur jisai tavyje? Viskas yra mikro ir makro. Mikro ir makro, ta prasme, kad nu, va, yra išorinis tas makro pasaulis, yra mikro. Ta pati molekulė, jeigu žiūrėjo, ta prasme, labai įdėmiai, atrodo, kaip visa šita visata, tik tai mažesnė variantė. Tai reiškia, viskas turi savo mikro ir makro atspindį. Tai tas pats žmogus, ta prasme, jis yra to makro atspindys. Visi sako, dabar skrisime į Marsą ir panašiai, žmogus negali gyventi Marse. Paaiškinsiu, kodėl. Pagal tą tibetiečių, reiškia, širdies jogą vadinamą. Žmogus yra totali visatos, totalus visatos atspindys, kuria prasme. Žemė yra 72% vandens. Lygiai tiek pat mūsų kūnė yra to vandens. Mūsų širdis yra, tas pats reiškia, atitinka saulės funkciją, ta prasme, kaip planeta. Ir toliau šita visa visi kiti organai. O lygiai tiek, kiek yra planetų, lygiai tiek pas mūsų kūnė yra organų. Tai reiškia, mes esam tobula kopija, reiškia, vat būtent šitam taške. Ir dabar mūsų neiškite Marsą ir Saturną, ta prasme, ne dėl to, kad ten šalta karšta, ta prasme, bet mes iš principo nesutverti būtent tai vietai. Dėl ko žmonės pabuvo pusę metų kosmose, nebegali vaikščioti ir taip toliau. Tai dėl to, kad ten trauka ar nėra traukos, bet būtent vat, ta trauka, šita kopija čia, ta prasme, čia įdėlė. Ten jinai jokia forma niekur kitur negali būti. Tai čia yra tik tai žemės kūrinys, prasme, kurį mes pasiskolinom tam, kad galėtumėm kažką patirti. Kai išeisim, reikės gražinti viską iki molekulės. Tas bankas skaičiuoja labai tiksliai. Viskas, tai mes nieko negalim įsinešti, prasme, tik atsinešam tam, kad galėtumėm čiupinėdami kažką. Nes kai busim sielos, prasme, ten nieko nebebus. Ten nebebus ko paliesti, ko ragauti ir panašiai. Konflikto nebebus, ta prasme, yra toks pasakymas, sako, kad nu, vienas dalykas mirtis neegzistuoja, bet iš tikrųjų ta, čia nėra tikrai namai, čia yra sapnas, ta prasme, tikrai namai ten. Nu ir kažkada mes visi išeisim tikros namus. Čia biškai per giliai nuėjau, ne? O aš ir norėjau klausti, Žydrūnai, kokia tikimybė jūsų manimo, kad mes gyvenam simuliacijoje? Nu, mano. Arba kažkino, arba savo. Aš filmą Matrisą žiūriu kaip dokumentinį, ta prasme, tai... Aš taip 110% tikiu, kad čia simuliacija. Nu, kuria prasme simuliacija, gal tai nėra būtent, kad ten kažkoks IT kažkur tai. Ne, bet savotiškai čia yra simuliacija. Mūsų paties ar kažkino? Nu, va čia neturiu to tikslaus atsakymo, tai bijau spekuliuoti. Bet šita visa, kad čia simuliacija, tai 100%. Nu, aš tau atsiųsiu tą knygą vis dėlto. Rusų kalba, PDF turiu. Biocentrizmas, visiems rekomenduoju beje paskaityti. Kas norite jau to aukšto lygio? Kas autorius? Užsienietis. Man su vardais pavardėm, tai yra reikalų. O matai, aš turiu nuostatą, ta prasme, ir automatiškai mane pasitvirtina. Jo. Pasigavau dabar save pats. Aš labai gerai atsimenu vardus ir pavardės. Tai va, tai biocentrizmas, ten jis yra autorius pačios sistemos, ta prasme, visiems rekomenduoju, kas domitės tą kvantinę fiziką, nu, man ten asmeniškai įrodo, kad mes esam simuliacija. Ten nekalba apie IT irgi, bet, nu... Bet kodėl tokia sudėtinga simuliacija? Nu, kad vaikas gimtų, mes patys sudaryti iš milijonų visokiausių medžiagų, nu, kodėl tokia sudėtinga, kažkas kūrė tokią sudėtingą simuliaciją? Kiek emocijų pas mus, kas verdamas su galvoju? Aš kitaip pasakysiu, jinai nėra sudėtinga. Paaiškinsiu, kodėl, nu, vat aš ten labai domėjausi tų visų, kurie nušvitė ten. Bet aš ieškojau tokių visai kitokių faktų. Tai Sadguru, va, visiems rekomenduoju pasižiūrėti. Indijos dabartinis gyvas išminčius, ta prasme, yra nušvitęs žmogus. Ir jo klausiu, sako, nu, vat jeigu tu gali ten ta prasme, kai jau pasieki tokį lygį, jisai sako, o nėra kur eit, sako. Kokį tu kambarį be užeisis, naudoja kaip alegoriją, sako, kiekvienam kambarį yra tas pats. Tai reiškia, viskas sukurta iš to paties. Tai automatiškai, ta prasme, čia mes viską, ką matom kaip variacijas, ta prasme, iš tikrųjų yra tik tai vėl tos pačios mūsų galvos sukurtos variacijos. Jokių variacijų nėra. Juk paimkim tą dėžę, tą kėdę, ta prasme, tave, tos pačios molekulės, tai kombinacija kitokia. Bet tos variacijos, ta prasme, kuria tą iliuziją įvairovės, pačios įvairovės nėra. Nes visi, kurie ten giliau buvo pažengę, aš kalbu apie tos nušvitusius ir visą kitą, ta prasme, jie pamato, kad realybė tokia ir ne kitokia. Ten tikrai nėra. Tu, nežinau, ar esi nerekomenduoji bandyti, bet yra tokios psichodelinės praktikos, kaip ten grybai ir panašiai ir panašiai. Nu, vat, per ten ir pamatai, ta prasme, kad vat, tada filmas Matrix atrodo kaip dokumentinis, nes tu supranti, vat, ką tau norėjo parodyti. Turiu meni, kad nu, šita realybė
tik tai mūsų čia kažkokios tai dalies kūrinys. Tai klausimas toks, vat šitas kūnas, ta prasme, juda, nežinau. Man toks įspūdis, ta prasme, kad vat, kaip ir tam pačiam filme kalba apie matricą, viskas vyksta kažkur tai čia. Kur iš vis šitas yra, irgi didžiulis klausimas. Tai turime meni, kad aš už tai, mano patirtis, mano suvokimas šiai dienai, ta prasme, rodo, kad nu, mes esam kažkokioj tai įdomioje realybėje, kuri iš tikrųjų nėra tokia, kokia mums jinai atrodo. O, kas užsiimat praktikom ir medituojat, pateiksiu vieną tokią praktiką, kuri labai fainai išvalo galvą. Atsisėskit prieš medį, nesvarbu koks medis, ir medituokit į medį, bet visos meditacijos esmė yra pamiršti, ką tu žinai apie medį. Tai reiškia, ten syvai kažkokie, ten žievėja, ten da. Tiesiog žiūrėkit į medį. Jeigu pakankamai tai darysit, pamatysit vieną įdomų dalyką, ta prasme, medis nebebus medis. Tai vienas momentas, kas norit paprastesnės praktikos, pasimkit žvakę ir labai dėmesį žiūrėkit į žvakės liepsną. Pamatysit vieną labai įdomų momentą, žvakės liepsna, kaip ugnis, atsiranda ir išnyksta. Ir visą laiką, ta prasme, jinai nesustoja. Tai jeigu studijavot kvantinę fiziką, ten toks vienas yra įdomus momentas. Iš tikrųjų, kai tu stebi dalelę, kaip fotoną, jisai yra dalelė. Jeigu šitą visą nebėra stebėtojai, jisai patampa banga. Bet pačios bangos nieks nematė, yra tik tai pagal tos atsidaužimus, jie spėja, kad yra fluktacijos. Tai iš to išeina, kad viskas yra tikimybė erdvėje. Nu, o tada ir gauna. Grįžtų prie to paties, reiškia, visi irgi sako, tas yra laiko, ta iliuzija vadinama. Nėra laiko iliuzijos, bet iliuzija tik tai galvoje. Bet dėl ko vyksta tas laiko toks momentas? Jeigu, pavyzdžiui, tu dabar kažką tai keiti, tai reiškia pirmas levelis, vadinkim taip, kur tu kažką keiti, tai yra atominis, subatominis, ten, dalelyčių, ta prasme. Tai dabar, kad daiti iki šitos grubios konstrukcijos, tam reikia laiko. Tada ir gaunam, reiškia, tą vadinamą laiko efektą, kaip ištestinumą, dėl ko aš dabar kažką pameditavau, ta prasme, ir tai neįvyko. Dėl to, kad pasikeitė tik tai subtiliam lygmenį, kad eitų iki grubaus, nu, vat kūnas jau, sakysim, yra pakankamai grubo. Tai vat, kad eitų iki to grubaus, reiškia, reikia truputėlį laiko. Bet pakankamai palaikant tą subatominį, anksčiau vėliau tam grubiame, vis tiek bus išraiška dabar. Nu, aš tokį žemišką variantą turbūt pateiksiu pavyzdį. Aš pasakau apie mitybą. Ir savo ateina ten, sakykime, nutukia žmonės 30 metų arba 25 metų. Sako, nu, kiek man dabar reikėtų valgyti ten, sakykime, sveikai, daugiau daržovių, vaisių, riešutų, ten žuvies, kiaušinių, mėsos, jeigu valgo, kad pasikeistų, kad aš numečiau 20 kg. Nu, sakau, metus, galbūt dviejus, trijus. O tai sakau, kodėl, bet sakau, tu pasikeitė per 20 metų, tu 20 metų valgyk dešrą, tai davai 20 metų dabar valgyk sveiką produktą ir tada tikrai jau pasikeisi. Taip ir čia reiškia, jeigu vieną kartą pameditavus, negalime sakyti, kad visas protas susitvarkys. Reikia daugiau, balansas, buvo disbalansas, ane? Nu, aš gal prie to mitybos biškai pakišiu pagaliu, ten aš ne prieš mitybą, bet visi mes buvom vaikai. Taip. Aš nežinau, ko tu užaugas, užaugom blynų, bulkos, ten sumuštinių, bet ko. Šiandieniškai. Bet ne vieno gramo neturėjau viršsvorio. Dėl ko? Dėl to, kad aš tuo metu gyvenau. Tai reiškia, yra tam tikras charakteris. Ta prasme, jeigu aš gyvas, aš galiu še valgyti, ta prasme, mano kūnui nieko nebus, aš viską gausiu, ką aš turiu gauti iš maisto. Dabar mes didžiąją dalim, ta prasme, valgom protingai. Nu, protingai tai yra, turi būti tiek baltymų, ten angliavandenių vengti ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai. Jo, žmogus degradavęs, ta prasme, vis mažiau juda ir visa kita, bet šita visa, jeigu yra atitinkamas charakteris, tai jokia forma nekenkia. Grįžtu prie tokių dalykų, kaip, pavyzdžiui, rūkimas, ta prasme, ne? Jeigu žmogus pasiėmęs tą pakelį, mato tą užrašą, jam tai iš tikrųjų kenkia. Vat, nu, vėl, ko tu tiki? Yra žmonių, kurie sako, vat, einam paragauti vitaminų. Ir jie eina parūkyti, prasme. Ir aš galiu atvežti žmonių, kuriems ir 100 metų, jie visą gyvenimą rūkė ir jau yra tokį šią rūkė, kad dėvė tu man. Tai iš to išėjo. O būna visą gyvenimą maitinasi tinkamai, šią metų nesulaukė plaučiai. Tai, bet aš tikiu, kad tai yra tavo tikėjimas, tau davė rezultatą, ta prasme, automatiškai galbūt neši kitiems, viskas tvarko. Ir tikrai tikiu, kad yra žmonių, kuriems tai rezonuoja. Žinai, ateina ta diena? Nes va, aš pats turiu, bet aš myliu save. Ateina ta paskutinioji diena? Taip. Kas turėtų įvykti, arba koks scenarius turėtų įvykti, kad jūs nusiviltumėt? Sakytumėt, nu nafik, 7 metų ar 8 metų gyvenau, dėl šito? Bet kokį tu kampu turi omeny? Nu, pavyzdžiui, aš turbūt nusivilčiau, jeigu sužinočiau, kad tai yra simuliacija. Ypač kažkieno, kad aš esu tiesiog žaidimas kažkieno. Netgi ne savo paties. Aš tai kaip tik šokinėčiau iš džiaugsmo, dėl ko, nu, tada galimybės yra apribojamas tik tai mano galvoje. Kaip, pavyzdžiui, kaime pas mus buvo tokia močiutė, reiškia, ten, nu, visas kaimas yra, reiškia, ten įvyko gaisras. Ta močiutė, reiškia, pašokusi staigiai vidurį nakties, nes prasidėjo gaisras, išneša skrinę savo iš namų. Atvažiuoja gaisrininkai, užgesino namą, jau reikėtų tą skrinę biškį šoną panešti, šeši vyrai nepakelia.
Dar vienas įrodymas, kad simuliacija. Tai kurią pusę suku, aš tai kaifuočiau. Nes vat mano kaip panko, kuris domisi tais gyvenimo prasmėm, reiškia, viso gyvenimo paskirtis yra nulaužti matricą. Tai aš visą laiką, ta prasme, mažom kruopelytėm visą laiką domėjus. 14 metų aš perskaičiau visą mokyklos biblioteką, reiškia, ir bibliotekos tą vedėją, kaip ten ją pavadinti, reiškia, norėjo mane įsivaikinti. Nes jos vaikas visai neskaitė knygų, ta prasme. Bet čia ne dėl to, kad noriu to pasigirti, aš noriu pasakyti, kad reiškia toks, kiek aš save atsimenu nuo gimimo, man buvo įdomu tik tai kaip nulaužti. Tai visų bankų esmė, ta prasme, ir yra, kad jie, vat yra taisyklių standartų laužytojai. Tai dabar mano specializacija kaip banko, ta prasme, yra vat tame, kas yra susijęs su gyvenimo prasme, kažkaip nulaužti. Aš nueinu pas bet kokį lektorių, ten galiu apie Martyną pakalbėti, galiu apie dar kažką, ta prasme, aš visų jų problemas matau. Problemas, tai turi minį, vat kur jo apribojimas, kur jo pabaiga, kur jo pradžia. Nu, nesididžiuoju tom, tai vadinasi, galbūt skepticizmo. Aš nenoriu būti skeptiku, jo, aš priimu tą variantą, priimu tą, visur yra etapai. Bet šitą visą, man visada įdomu, vat, iš biocentrizmo pusės kalbant, prasme, kaip iš tikrųjų veikia šitą simuliaciją. Tada klausimas, ką aš noriu veikti šitoje simuliacijoje. Man tai kaifu kaifu. Yra vienas klausimas, kurį aš sakau, kad jo negalima uždavinėti 40 plus metų žmonėms, nes jisai gali sulaužyti protą žmogaus. Jeigu dabar žiūrite, nežinau, turbūt bus jums sudėtinga, galbūt nepaklausykit, porą minučių į priekį turbūt prasukit. Žmogus, kuriam kem metų, nu pavyzdžiui, kem 5, pem ir daugiau metų, jis kiekvieną rytą atsibunda, pavalgo, papusryčiauja, susiruošia darbą, varo į darbą ten, ir daro savo rutiną kažkokią. Tai klausimas būtų man toks, o kam jis visą tai daro? Ir dažniausiai žmogus neturi atsakymą. O kam tu eini į darbą? Kad uždirbti pinigų, o kam? Kad pavalgyt, o kam? Ir tada supranti, kad gyvenimo prasmės kaip ir nėra ir neegzistuoja. Kažkada buvo vaikai, okei, vaikai užaugo išėjo. Tai dėl ko dabar gyveni? Ir atrodo, tau gyven dar lieka 30 metų, bet ar tai gyvenimas, ar tai egzistavimas. Ir kai kada žinau, kada aš pats įbūdau, jeigu galima tai pasakyti, nežinau, galbūt kažkas pasakys, kad aš klystu, aš supratau, kad man dabar sudėtingiau gyventi. Anksčiau aš tiesiog gyvenau. Tai reiškia, nu, pasportuot, pavalgyti, serialą pasižiūrėti, savaitgalį kažkur nueiti. Faina. Tai buvo toks tikslas. O dabar aš vis daugiau ir daugiau uždavinėju klausimą, o kam? Vat susilauksiu vaiko, o kam? Jį reikia užauginti gerų žmogų, o kam? Jisai 20, pavyzdžiui, išėjęs iš namų, ką po to darysiu? Man bus 5 metų, o ką po to darysiu? O kam dabar uždirbinėjau pinigus? O kam dabar aš darau šitą video? O jeigu jį pamirš po savaitės, kam? Ir man dabar sudėtingiau. Tai aš labai atsargiai žiūriu į šitos klausimus. Visi vaikai praeina tą etapą, o kam, kodėl? Bet tėvai paaiškina. Ne, aš praėjau tą etapą ir irgi buvo tos pats. Vieną klausimą savo atsakai, dar 20 iškyliau. Taip. Praėjau tą etapą, nežinau, kiek tau padės, bet šitą visą budizmą, mano religija, yra auksinis posakis, kuris sako taip. Visos tiesos yra kuriamas tik tai tam, kad būtų paneigtos. Aš to per vaikus pavyzdį pateiksiu. O jeigu su vienu tėvu pasišnekite, prasme, klausi, kam ta vaikas? Jis sako, nu, natūraliai kažkaip susijom ir vat, su žmona pasekoj to, mes susilaukėm vaiko. Kitam, pavyzdžiui, vaikas yra visa esmė. Trečiam, jeigu ten, pavyzdžiui, per tą vėl Sadgūrų prizmę žiūrėt, jisai sako, ta prasme, jūsų vaikų darimas, ta prasme, tai yra tiesiog tie refleksai. Nu, grubiai kalbant, jūs į žemės gavot, tai reikia atiduoti. Tai čia kaip ir palūkonos, kaip čia jas pavadinti, ne? Bet čia irgi, vat vienas iš požiūrių. Ir ta prasme, aš galiu išvardinti 28 požiūrius, ta prasme, kalbant vien tik tai apie vaikų susilaukimą. Klausimas toks, kuris iš jų yra teisingas? Visi yra tik tai kažkokiam etapė ir kažkoks tai kampas žiūrėjimui tą patį. Bet nei vienas iš jų nėra teisingas. Ta prasme, ir teisingo kaip po tokio iš vis nėra. Tai reiškia, mes susikrėm kažkokią tai tiesą. Ta prasme, visos blondinės yra blogos, jeigu aš turėjau su blondinio blogą patirtį, čia yra mano etapas dabar. Viskas, ta prasme, čia mano realybė šita. Man gyvenime pasitiks kažkokia tai blondinė, kuri pakeis mano nuomonę. Viskas. Aš šitą tiesą paneigiau, nuėjau į sekančią. Aš specialiai vaikiškam lygmenį, kad suprastum, apie ką jin kalba. Bet to tokio vat levelio, kur aš pasakysiu, va čia tas auksinis taškas, jo nėra. Tiesiog bus tie etapai. Jeigu girdėjot ir skaitėt, ta prasme, nu, vat viskas eina ta spirale. Vat tos spiralės, ta prasme, yra tie patys taškai, kurie, reiškia, mes, pas tikriausiai irgi praeitą etapą. Kai tau buvo 16 metų suvokimas, čia ir dabar buvo toks, nu, plaukėjantis, ne? Tada ten kažką jau patyrėjai, ta prasme, nu, čia ir dabar jau buvo kitoks, jau reikia vertinti, galbūt tie metai bėga ir taip toliau. Toliau šitą visą paskaitėjai kažką išmintingesnio, pameditavai, čia ir dabar dar kitaip susivokė, žinai. Atėjęs Drūnas pasakė, kad nėra praeities, nėra ateities, tas čia ir dabar dar kitoks, ta prasme. Ir mes einam per tos sluoksnius, ta prasme, ir galo jiems nematyti. Nu, tai iš to ir išeina, ta prasme, kad aš priimu šito etapo tą suvokimą, bet vat šiandien mes dabar šnekam, ta prasme, visai gali būti po 2 metų, aš tau dar kitaip
taip kalbėsiu, ta prasme. Ne dėl to, kad nori kažką tai paneigti, bet ta prasme, čia ir yra evoliucijos esmė. Tai grįžtu dabar prie tavo tų žmonių, kur tu sakai, kad gyvena tą vadinamą pilką gyvenimą. Galbūt tas pilkas gyvenimas, ta pati blondinė, va, paimkim kaip simbolį, ta prasme, čia yra jo etapas. Nu, vat jam dabar tos pilkos reikia. Juk visi mes buvom tose pilkose etapuose, kai tu užsikasi toj rutinai ir kažkada ateina etapas, kai tai pradeda pykinti. O tiesiog tupai pykinti. Ir tu sąmoningai, nesąmoningai, tu pasidarai kažką nesąmonį, kad kažkas pas tave pasikeistų. Nu, tai jeigu jis dabar tame etape, duokim jam būti, čia dabar jo tiesa yra čia ir jisai kažkada anksčiau vėliau paneigs. Pas mane vat, prie namų yra toks kaimynas, kaip čia pavadinu, jisai visai prie žemės, to prasme. Ir aš nebandau jo galvą pakeisti, nu, čia jo etapas, to prasme. Klausimas toks, jisai teisus, ar aš nežinau, to prasme, gal aš čia totaliai savo galvoje sėdžiu, pievų pievas galvoju, to prasme, o jisai galbūt šimtą kartų žemiškesnis, teisesnis, to prasme, ir laimingesnis. Čia... Nu, aš visada priimu vienintelį metriką. Pagal ką? Jūs teisus, ar pavyzdžiui, aš teisus, arba tas kaimynas teisus. Pagal metriką. Jeigu metrika vienintelė laimė, jeigu jisai laimingesnis valgant dešrą ir žiūrint teliką už mus, kur mes atrodo nušvitę, tai kas laimėjo? Nu, tai jisai laimėjo. Nu, Maskvoje darė specialų tyrimą, ta prasme, paėmė tos vadinamus oligarchus ir darė jų ten laimės koeficiento tyrimą, ta prasme, ir paėmė benamius. Spėk, kas laimėjo? Benami. Benami. Jie sprendžia dvi problemas. Kur išgerti ir kur permiegoti. Oligarkas sprendžia 200 tūkstančių problemų. Tai čia sakau, ir jisai geresnis, blogesnis? Ne. Overall, all in all, vat visas pasaulis, 7 milijardai. Nu, jeigu dabar pasižiūrėsim globaliai, nu tikrai daug problemų pasaulyje. Afrika, artimieji rytai, totalus visada karas yra, Korėja, Šiaurės, ne visur visi lygų žmonės ir taip toliau. Gyvenimas yra kančia, ar ne? Aš iš kino galvo biškai atsakysiu tą klausimą, nemaitinkit to, ką tai reiškia. Yra oficialus tyrimas, kad reiškia Amerikoje savoka kaip terorizmas, įsileido ten, nu, gal 70-ais, 80-ais, nesvarbu. Tai tada buvo du terorizmo atvejai per visą Ameriką, ta prasme, pavieniai lokalus ir taip toliau. Šiai dienai, ta prasme, terorizmo yra va tiek. Į kurią pusę aš sakau, jeigu mes einam į demonstraciją palaikyti taiką, mes iš principo kurstom agresiją. Grįžtų prie tos pačios Afrikos, principas tas pats, ta prasme, tol, kol pakankamai žmonių apie tai žino, tol tas karas Afrikoje privalo būti. Ne ta prasme, kad mes čia virtualiai kažką sukūrėm, ne. Bet šita visa, kai mes pasakom moterims, kad nuo 50 pas moteris privalo prasidėti klimaksas, pas jas prasideda klimaksas. Čia visur tas pats placebo efektas, į kurią pusę aš sakau, ten, kur mes kreipiam savo dėmesį, ten mes turim rezultatą. Tai dabar, jeigu įsijungi tas pačias žinias, aš vat asmeniškai nežiūriu ir visiems rekomenduoju išsimesti televizorius, ta prasme, kuo toliau. Ir aš nieko nežinau, gyvenu labai laimingai. Geriau laidą nukirpti, televizorius tik būna. Ne, tai vat, tu pasirink, ką tu nori žiūrėti. Tai reiškia, tam pačiam YouTube tu gali žiūrėti blevizgas, ten kaip ant ledo vyrai nardo žiemą, ta prasme. Be šalmo ten nuogi ten, nu, lietuviški prikvolai tie vadinami, ta prasme. Arba gali žiūrėti kažką, kas labiškai išvalo smegenis, arba duoda kažką naujo. Jo, bet pats telekas, ta prasme, kaip žinios, kaip tos pramoginės laidos, tai yra toks bullshit, atsiprašau. Ir va ten, ta prasme, pudruoja tos smegenis. Tada ir gaunus, ta prasme, kad tu gyveni tai tų vaikų Mozambike problemom, tu jų negali pakeisti, negali padėti, tu esi pakankamai toli, bet šitą visą savo ten tą kažkokį dėmesio tašką tu skiri tam. Tada tas pats televizorius tave programuoja, kad bus taip, bus anaip, ten Seimas tokie ir tokie. Nieko nežinau apie Seimą ir labai laimingai gyvenu. Vienas dabar kitoks, ta prasme, žinau, kad šalies prezidentė, ta prasme, nežinočiau, klausimas, ar būčiau laimingesnis. Nei taip, nei taip. Bet kai aš apie Grybauskaitę kažką sužinau, aš žinau kažką tai neigiamą, ta prasme. Bet tada aš tą ir maitinu. Ta prasme, jinai privalo man tai patvirtinti. Ir, pavyzdžiui, žmogus toj realybėje, aš kalbu apie tą pačią Grybauskaitę, galbūt ir nieko tai nepadarė, bet kažkas įleido tą mintį, žmonės užfiksavo, ta prasme, mes ją nešiojame. Kokia jinai iš tikrųjų ir ką mes apie ją galvojame, yra du skirtingi dalykai. Tai, va, tai mano patarimas, ta prasme, kad toks, nu, išsimeškit išorinį bet ko palaikymą. Aš kreipiu dėmesį tos pensininkus, kurie man trukdo važiuoti, aš juos dauginu. Jie visada buvo, bet aš juos privalau pritraukti dėl to, kad aš jų nenoriu. Tai dabar Mozambikas, Afrika, vaikai, karai, ta prasme, vat kuo daugiau tu to nenori, tuo daugiau tu to kuri. Kad ir žinių lygmenį, bet, ta prasme, tavo baimės privalo būti patvirtintos, tu gausi visus patvirtinimus. Kalbant apie tai, jeigu yra karas ten, okei, okay, Sirijoje dabar, ir mes stebim, žiūrim į ten, ten yra karas. Atsisukam, yra tikimybė, kad nėra. Jeigu mes kalbam apie tai, kad tai yra simuliacija, tas pats kaip žaidimai. Mes esam čia, atidaryta štai tiek, ne žemėlapio. Einam čionais, čia atsidaro, bet čia tamsu pasidaro. Tai jau čia tu kalbėjai apie tą kvantinį lygmenį. Taip. Žmonėm gal bus per daug sudėtinga. Ne, paprasčiau. Tai, ką mes kreipiam dėmesį, tai kad atsiranda čia kvantinis lygmuo, bet šitą visą mes tą maitinam.
Aš neinu visokius ten agregorus, tai irgi pievos, ta prasme, kurios sugalvotas tam, kad ten kažkas tai kažką. Bet iš principo, ta prasme, pasimkite tas pačias molekulės. Molekulė tai yra energijos darinys, kad ir ta mikro visata, bet yra energijos darinys. Tai reiškia, viskas yra energijos. Nu, dabar mes ką gaunam, reiškia, vat, pastovė akumuliuoja negatyvą, automatiškai, ta prasme, palaikymo nereikia, jisai veikia automatu. Gaunu negatyvą, okei. Okay. Sąmoningai turiu šansą 10% savo dėmesio skirti, ką aš noriu, ta prasme, ir tada keičiu kažką, tai tvarkoju, ta prasme, su to 10% aš galiu keisti kitą. Bet čia ir iškyla klausimas, nežinau, budizmas ar kažkur, aš kažkur girdėjęs. Labai auksinė frazė yra, kur yra viena iš mano tėvė mūsų, tai yra, kur mano dėmesys, ten rezultatai, daugiau nieko. Nu, tai reiškia, jeigu 90% savo aš skiriu kažkokiam Mozambikui, ten Sirijai, dar kažkam, tai iš principo aš palaikau tą karą. Nesvarbu, ar jis tikras, netikras, bet aš jį palaikau. Nes kuo daugiau dėmesio į tai, nu, pateiksiu pavyzdį per tą dėmesį iš kito galo. Kodėl Lietuvos Respublikos prezidentas yra tokia prestižinė vieta? Už tai, kad vienas tik tai gali būti. Tai reiškia, kuo daugiau norinčių į tą vietą, tai reiškia, kuo daugiau to dėmesio, tuo prestižinė vieta. O įsivaizduokit, kad nu, Lietuvos prezidento vieta tai yra prakeikimas, ta prasme. Viskas nebeliko to prestižo efekto, ta prasme, nebeliko nieko. Tai jeigu tai niekas nebekreiptų dėmesį, nebėra to. Pateiksiu pavyzdį vieno žymaus psichiatro Lietuvoje sūnus, pas tėvą bibliotekoje rado knygą, kur aprašytas kažkoks sindromas psichiatrinis, kad vaikas nenori eiti į mokyklą. Ir jisai pradėjo nebeiti į mokyklą. Tai kai jį pagavo mokytojo ir tas pats tėvas, tai sako, tai kaip čia taip, nu, aš pas tėtį paskaičiau. Tai kurią pusę aš sakau, kol mes to nežinojom, to nebuvo. Pateiksiu pavyzdį su ta pačia pedofilija. Nežinau, tu tarybinis laikais augęs, ta prasme, bet savokos iš vis tokios nebuvo. Ir aš savo aplinkoje nepažįstu nei vieno žmogaus, kuris būtų susidūręs su pedofilu per kažkokį tai atstumą. Klausimas jų tada nebuvo, tikiu, kad buvo, nu negalėjo taip iš niekur atsirasti, prasme. Bet dabar pažiūrėkite, kiek yra tos pedofilijos, tų kalbų, to dėmesio ir visa kita. Klausimas, jų padaugėjo? Ne. Mes ten pradėjom kreipti dėmesį ir tokią formą juos maitinam. Ir taip su bet kuo, pedofilija, nusikalstamumas, ten išprivartavimai ir taip toliau ir taip toliau. Sudėjom dėmesį, žiniasklaida tik tai iš to ir gyveno, ta prasme. Viskas, mes to turim tik tai daugiau. Tai į ką mes dedam savo, tą mes didinam. Nu, tai dėkim į taiką, į ramybę, į laimės pojūtį, be jokios priežasties ir visą kitą. Bet ne, pas mus viskas iš antro galo. Dėl to, kad yra baimė, ta prasme, mes per baimę maitinam tai, ko nenorim. To, ko nenorim, yra mūsų sudėtinė gyvenimo dalis. Tai vat, kreipkit savo dėmesį į tai, ko jūs norit, ne į tai, ko nenorit. Čia turiu du paskutiniai klausimai. Gyvenimo prasmė, jūsų manimo? Suktas klausimas, kurioje vietoj. Vat irgi einant per skirtingus gyvenimo etapus, vis užlipento grėblio, kaip tu sakai, vat kokia gyvenimo prasmė. Aš supratau, kad čia dienu jau, kad gyvenimo prasmė yra pats gyvenimas. Vat čia ir dabar. Vat šitoje akimirkoje ta prasmė yra visa prasmė. Nes jeigu pradedi kelti prasmę į priekį, vat įvyks kažkas ir bus tas, ne, tai kas buvo, jo galbūt reikia suvirškinti tam, kad būtų galima judėti toliau, bet nu, vat, pati gyvenimo prasmė pats gyvenimas. Iškas negalima dėti gyvenimo prasmės į vaikus, nes nedaug dėvė nesusilauksi vaikų dėl fiziologinių kažkokių taip priežasčių, neteksi prasmės. Kitaip sakysiu, negalima dėti gyvenimo prasmės į nieką, kas yra išoriai. Į nieką. Nei darbus, nei kažką, ta prasme. Nu, pažiūrėkit savo darbus, pats savo pažiūrėkit savo darbus. Aš savo galiu pažiūrėti, ta prasme, aš jau galvoju, radau tą veidos, kaip ir čia visam gyvenimui nevelniu. Praėjo 5-7 metai, ta prasme, aš jau noriu kitko, viskas keičiasi, evoliucionuoja, tu dabar vat, valgai šitą etapą, ta prasme, aš garantuoju, kad tu persivalgysi. Visi mes nu, kaip vaikas, sakysim, užauga, ta prasme, jeigu jis pasiliktų vaikų ir jau būdamas 14 žaistų smėlio dėžėje, hebra nesuprastų. Nu, tai vat, viskas keičiasi. Tai reiškia, ta prasme, visos tiesos kūrimas tik tai tam, kad būtų paneigtos. Tai reiškia, mes dabar esame etape, išvalgykim tą etapą nuo A iki Z, judėkim toliau. Ar tai būtų šeimos gyvenimas, išvalgyk iki galo, ta prasme, būtų veikla, išvalgyk iki galo. Nu, toks viską reikia išgyventi, nes mes dažniausiai apgailestaujam praeityje dėl to, kad kažkur nedavalgėm. Santykiai ten kažko nedavėdėm iki galo. Įsivaizduokit, vaikinas merginas skiriasi, ta prasme, ir pagrindinė pretenzija ir būna, kad ar mano sąžinė, va, tuo metu, kai mes skiriamės, yra švari. Švari tai reiškia, ar aš viską padariau tuose santykiuose. Nesvarbu, kiek jie užtruko. O tas dažniausiai gaunamas blemą, galėjau ir tą, galėjau ir aną, darbę tą patį galėjau tą ir aną. Ne. Yra dabartinis jūsų etapas, būkit jame 110% viską. Ir nebijot pakeisti mąstymą. Būtų. Nes Einšteinas yra netgi pasakęs, jeigu jūs galvojat 20, taip pat kaip po to galvojat 50. Va čia užstrigimas yra smėlio dėžėje. Kas čia buvo tada? Ką darė 30 metų? Būtent. Žiūrėkit, įsivaizduokit situaciją. Stovi didelė aikštė, didžiuliai. Krūva žmonių, tūkstančiai, dešimtys tūkstančių žmonių. Ir dar krūva kamerų, kurios yra nukreiptos į jūs. Ir tokia fantastinė galimybė, kiekvienas pasaulio žmogus žiūri televizorių ir laukia, kad jūs jiems kažką pasakytumėt. Ką jūs jiems pasakytumėt? O, ką aš jiems pasakyčiau? Hebrite, nėra praeities, nėra ateities. Yra tik tai čia ir dabar. Daugiau nieko. Ir va čia yra viskas. Ačiū Jums labai. Aš manau, kad susukot nemažai žmonių proto.
Ir dabar turbūt sėdi ir galvoju, ką aš ką tik pasižiūrėjau, ką aš ką tik paklausiau. Turbūt paklausykit dar kartą, rytoj galbūt, kalbų savaitės. Pajūdins smegenis. Tai yra labai smagu. Ačiū labai už laiką. Dėkui to.